Labą dieną, moterų krepšinio gerbėjai, sveiki atvykę į Birštoną, kur antra diena iš eilės vyksta Baltijos moterų krepšinio lygos finalo ketvirto varžybos. Vakar turėjome pusfinalius ir šiandien be abejo visų laukia finalinės dvikovos, tai rungtynės dėl bronzos medalių, dėl aukso medalių. Ir sveiki atvykę į mūsų studiją, kurioje mes jums padėsime šiandien stebėti visas rungtynės, tiek dėl trečios vietos, tiek ir dėl aukso medalių. Su manim kartu yra Lietuvos krepšinio federacijos generalinis sekretorius Mindaugas Balčiūnas, labas kolega, ir taip pat Lietuvos moterų merginų atrankos projekto vadovas Alvydas Jocys. Sveiki, Alvydai. Taigi mes jums padėsime stebėti šios dienos dvikovas, turėsime išėjimą tiek prieš rungtynės, pakalbėsime ir rungtynių didžiųjų pertraukų metu ir be abejo pateiksim tam tikrų komentarų bei pakalbinsim dalyvius ir po rungtynių. Taigi, kolega, gal pradėkim nuo tavęs. Apskritai tikrai puiki šventė, jau antrus metus iš eilės Lietuvoje vyksta Baltijos moterų krepšinio lygos finalinio ketverto varžybos ir šiemet jos atvyko į Birštoną. Kokios nuotaikos ir apskritai koks požiūris į tarptautinį moterų krepšinį? Na, visų pirma, labai simboliška, turbūt, kad antrosios religijos atstovai švenčia verbų sekmadienį čia Birštone, iš tiesų nuostabioje arenoje. Ir manau, Birštonui tai puikus prisistatymas tiek savo sporto infrastruktūros, tiek kaip sporto stovyklų miesto, sakykime, krypties. Ir visi labai puikiai jaučiasi čia. Aišku, pagrindinis akcentas yra moterų krepšinis. Ir vakar tikrai labai maloniai nustebino pilna arena. Aišku, turbūt ir daugiau būtų atėję, jeigu galėtų tilti. Taip, kad matom, kad Birštonas, na, pagal savo lokaciją, pagal savo infrastruktūrą, puikus pasirinkimas ir tikrai labai dėkojam Birštono miesto merei, savivaldybei, tiem, kas padėjo mums čia atvykti. O šiaip tikrai labai džiugina Baltijos moterų krepšinio lygos progresas ir pastarieji ypatingai metai buvo, sakyčiau, intensyvaus vystymosi etapas ir aišku, dideli planai yra su Baltijos moterų krepšinio lyga, vien galvojant apie tai, kad jau šnekam su Lenkijos, su Švedijos, su Suomijos komandomis. Na, patys galvojam, kaip galėtume sustiprinti ir padaryti, sakykime, BCI Baltijos moterų krepšinio lygą kaip tokia tarptautinė platforma visam Pabaltijui pagrindinių talentų kalvė ir vystymui. Tai aš manau, tai yra puikus pavyzdys, puiki proga pasirodyt, vat, ir matom tikrai labai įdomių žaidėjų, sakykime, net ir Latvijos komandoj vakar čia buvo viena žaidėja labai smarkiai stebima. Na, smagu, kad dvi Lietuvos komandos, taip kad, sakyčiau, labai sparčiai bus vykdoma plėtra ir labai norėtų didesnį indėlį iš Estijos, jeigu taip žiūrėt. Su pirma, aišku, biudžeto prasme, komandų pajėgumo prasme, bet tam ir yra ši platforma, kad visi po truputį augtume ir aš manau, per kelis metus tai tikrai taps labai matomu moterų krepšinio projektu visoje Europoje. Na ir pereikim prie artėjančio pirmosios dvikovos, tai yra rungtynės dėl bronzos medalių, kuriuose susitinka Klaipėdos Neptūnas ir Rygos Stradinio universiteto krepšininkės. Tai, Alvydai, gal jūsų norėčiau paklausti, abi komandos šiandien į tą bronzos medalių rungtynės ateina na skirtingų nuotaikų. Klaipėdos Neptūnas po labai atkaklios kovos nusileido Vilniaus Kibirkščiai, tikrai turėjo realių šansų patekti į finalą, kai tuo tarpu Rygos universiteto, Stradinio universiteto komanda, na, gana taip ženkliai pralaimėjo Rygos TTT ekipą ir jau ten nuo antro kėlinio buvo aišku, kad į finalą tikrai nepateks. Tai kaip ta nuotaika gali atsiliepti šios dienos rungtynėse, vat jau dėl lemiamos, dėl bronzos medalių? Na jo, Neptūnas vakar tikrai parodė, kad gali kautis, kaip lygis su lygiom, su kibirkštima. Situacija buvo ta, kad paprasčiausiai Neptūnui pritrūko antro didelio žaidėjo ir kibirkštis tą puikiai išnaudojo. Ir aišku, tas neįnauda kibirkščiai žaidžiant finale, nes atidavė labai daug jėgų iki pat paskutinio, ką universiteto komanda iš Latvijos tikrai matėsi, kad ant galo jo taupė savo lyderis, nes jos matė, kad tikrai praloš pusfinalį. Ir šiandien galiu taip paprognozuoti, kad tikrai šviežesnės bus Latvijos.
nors ir žaidė antras varžybas, bet žinant klaipėdiečių charakterį ir nu, fantastišką pataikymą iš trijų taškų zonos, aš manau, bus tikrai atkakli kova ir verta kovos dėl trečios vietos. Aš labai noriu pasidžiaugti aplamai Neptūno rezultatų, nes ypatingai treneris Irošius, na, man aplamai du atradimai, jeigu taip atvirai, Klaipėdos Neptūno komandui, tai Lidija Dolskichytė ir treneris Irošius, kurie tos jaunosios kartos atstovai, aplamai, kaip Dolskichytė debutavo nacionaliai rinktiniai, tai buvo, manau, net treneriui Grigui atradimas didžiulis. Man labai įdomi ši dvikova ir tai, kad mes turim labai tokią lygiavertės komandas, aš manau, nu, tai geriausia terpė tobulėjimą. Tai labai, labai įdomu pažiūrėti čia. Taip, dar norėčiau paantrinti Mindaugą, kad tikrai Latvija yra verta dėmesio. Jų pagrindinė centro polėja, tik 16 metų mergina, tai tikrai fantastiškas talentas ir aš manau, kad greitai daugelis skautų tikrai sužiūrėsiu ją, nes nerealiai žaidžia ir yra rezultatyviausia savo komandai, kas yra svarbiausia. Tai, realybė yra tokia, kad Latvija yra Europos čempionate, mes nesam šiemet, nors labai nedaug trūko. Ačiū, kaip vakar Latvijos kolegos sakė, na, jam burtai buvo palankesni gal ir panašiai, bet faktas yra tas ir tai, kad mes turim šitą galimybę, sakykime, nuolatos varžyti su Latvijais, tai yra viena iš Baltijos krepšinio lygos misijų. Tai mums labai naudinga tas dalykas. Na, o kaip jūs abu iš tiesų aktyviai krepšinį žaidę iš savo patirties galėtumėt pasakyti? Vat jau ką ir Alvydai jūs minėjot, kad galbūt fizinė kondicija šiandien gali daug ką lemti. Tai tikrai net keturios Klaipėdos Neptūno krepšininkės vakar žaidė daugiau nei 30 minučių tose rungtynėse. Tai antrą dieną iš eilės, koks tai gali būti lemiamas faktorius? Aišku, jos to savo 30 minučių turėjo žaisti ir šiandien, bet aš manau, nu, jos visą sezoną taip žaidžia. Kiek aš jas stebiu, tai tikrai, nu, pagrindas yra 5-6 žaidėjos, kurios atlaiko tą krūvį. Kaip ir Mindaugas minėjo, galia Domskichytė su tokiu charakteriu, tai tikrai, aš manau, jį kausis į galo, o visos kitos merginos tikrai, nu, palaikys tą tempą ir mes matysim tikrai geras varžybas. Jo, bet gal čia nereikėtų ir sureikšmint labai tų dviejų dienų iš eilės, na, koncentruotos varžybos, kaip Europos čempionatai arba panašios varžybos, nu, nėra naujiena, iš principų neįžaidėjom. Iš tiesų, žiūrint į abi komandas, turi labai puikius personalus ir kinesioterapeutus ir visą kitą, aš manau, jos pilnai pasiruošė vakar, taip buvo labai geras prasižaidimas, bus tikrai labai geras rungtynė. Taip. Taip, iš tiesų, ir aš prieš rungtynės kalbėjausi su Klaipėdos Neptūno ekipos kapitone Agnė Černeckytė, tai jinai lygiai tą patį, ką ir kolega paminėjo, kad na, dvi dienas mes galim žaisti ir po to mes einam ilsėtis, tai čia jokių problemų dėl to nebus. Tikrai. Mano didelis noras yra, kad šiandien dvi komandos nugalėtojas būtų lietuvių. Iš tiesų, ir nebus paprasta, jeigu žiūrėjom. Ir čia, ir aišku, finalas, jeigu taip, nu, po to pakalbėsim apie finalą, bet tikrai nėra tokio užtikrintumo. Reikia galbūt paminėti, kad Latvijos klubinis krepšinis išgyvena šio kitokį nuosmukį, vien dėl to, kad labai stipriai apkarpyti biudžetai, bet kaip ir generalinis sekretorius, kolega sakė iš Latvijos, kad vis tiek TTT Ryga turi virš 300 tūkstančių biudžetą, na, čia yra arti 200 tūkstančių. Tai aš sakyčiau, faktiškai panašaus ir biudžeto komandos susitinka. Plius galime tikrai pamatyti, kad ir Latvijos jaunimo sistema tikrai atsigauna vėl ir jaunimo komandos tikrai stiprėja, ką mes ir pamatėme iš paskutinių kelių metų, kur mūsų merginos tikrai jau sunkiai jau kovoja su Latvijos jaunimo komandom ir tai matome, kad šioje komandoje mes turime, man rodos, 4-18-metės ir 1-16-metės. Čia yra pačios geras naujienos, kai iš tiesų turim jaunosius talentus žaidžiančius tokiom moterų krepšinio projekte. Gana aukštam lygį. Aukštam lygį ir čia yra pati geriausia terpė tobulės. Kągi, darome trumpą pertraukėlę, po kurios grįšime su prognozėmis dėl šių rungtynių nugalėtojų. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
tavo kasdienis įkvėpimas. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. MC lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 Vilnius Kaunas Klaipėda. Dvi greito įkrovimo elektromobilių stotelės. BioVela. Generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Amberton Hotel Klaipėda. 4 žvaigždučių panoraminis viešbutis Uostamiesčio širdyje. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. Imergas – inovatyvių šilumos siurblių gamintojas. Imergas ieškokite specializuotose salonuose. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki sugrįžę į tiesioginį eterį BetSafe Baltijos moterų krepšinio lygos finalo ketverto varžybos. Už 13 minučių prasidės rungtynės dėl bronzos medalių. Praėjo žiūrovai. Ir su manim primenu kolega Mindaugas Balčiūnas ir Alvydas Jocys. Ir sezono metu šios dvi komandos susitiko du kartus ir abiejas pergalės iškovojo Rygos pradinio universiteto komandos. Taigi, lyg ir turėtų pranašumą Rygos krepšininkės, tačiau vis tik žaidžiame, kaip primename, Birštone namuose. Tai kokias jūsų prognozės būtų šiam bronziniam finalui? Na, kadangi pats esu iš Pajūrio, tai man simpatizuoja Neptūnas, Pajūrio merginos, kaip sakant, tikrai atvažiavo pasiruošusios. Aš sakyčiau tikrai, kad aplioj kovoj nugalės Neptūnas, taškų skirtumas nebus didelis, bet aš tikiu Neptūno pergalę. Vertinant pagal vakarykštės rungtynes, kada Martynas Eirošius, Neptūno treneris, nu, sakyčiau, labai taip kietai laikė visų rungtynių eigą, na, pralaimėjo, bet pralaimėjo objektyviai stipresniai komandai. Martynas Eirošius yra U20 nacionalinės merginų krepšinio rinktinės treneris. Čempionatas vyks Lietuvoj, na, ne veltui jis buvo skiriamas. Tai taip, kad aš labai tikiu, kad Martynas taps šių rungtynių sėkmės faktorių. Dėl to, kad kiek mes jau matėm ir nesenai karalienės sportos turnyre ir panašiai, treneris tikrai gabus, treneris tikrai randa būdų, kaip ras, sakykim, tokių naujų netikėtų sprendimų priešininkam. Ir dar dvigubą motyvaciją tiesiog yra įrodyti, kad tie du pralaimėjimai tiesiog buvo progreso galbūt dalykas. Tai labai linkiu Neptūnui ir labai tikiu, kad Neptūnas laimės. Kągi, ačiū kolegos. Primenu, jog mes su jumis tiesiogiai dar matysimės šių rungtynių didžiosios pertraukos metu. Taip pat ir po rungtynių pakalbinsime komandų nugalėtojų atstovus be abejo. O dabar dėkojam už dėmesį ir perduodam žodį mūsų kolegoms komentatoriams, tai Karoliui Ūkintui ir Jomantui Eibukui. Taigi, gerų rungtynių ir susimatom per didžiąją pertrauką.
Thank you.
BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Aromama. Tavo kasdienis įkvėpimas. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. MC lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 Vilnius Kaunas Klaipėda. Dvi greito įkrovimo elektromobilių stotelės. BioVela. Generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Amberton Hotel Klaipėda. 4 žvaigždučių panoraminis viešbutis uostamiesčio širdyje. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. Imergas – inovatyvių šilumos siurblių gamintojas. Imergas ieškokite specializuotose salonuose. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Atvyko į Birštoną, bet su tai žmonėm turbūt Vytautas Mikaitis labiau sveikinsis. Mes šiandieną sveikiname su visais žiūrovais, kurie šiandieną yra neabejingi. Taip, būtent apie šitą žmogus aš ir kalbėjau. Šiandieną sveikiname su žmonėmis, kurie yra neabejingi moterų krepšiniui. Apskritai yra neabejingi krepšiniui. Neabejingi šiandieną galbūt Klaipėdos Neptūno komandai arba Vilniaus Kibirkšties komandai, kuri žais savo finalą jau po poros keleto valandų. O dabar sveikinuosi ne tik su jumis, bet ir su savo kolega, kuri šiandieną... Sako, čia negalima sakyti padės, nes jeigu pašikėsim kažką ne taip, tai toks ir padėjimas. Jomantas Įbukas šiandieną kartu su manimi. Labas, Jomantai. Sveikas, Karoli. Šiandieną kokios nuotaikos? Na, šiandien nuotaikos pozityvios, tikiuosi dviejų įtemptų mačių, kurie mums, kaip lietuviam, būtų malonus, jeigu pasibaigtų dviejų Lietuvos komandų pergalę. Tai pirmasis mačas Rygos Stradinio universitetas prieš Klaipėdos Neptūną. Abi komandos vakar turėjo skirtingus kelius, jeigu Klaipėdos Neptūnas dar galėjo pasipriešinti ir metė rimtą iššūkį Vilniaus Kibirkšties komandai, tai Rygos Stradinio universitetas jau trečiajame kelnie praktiškai nebeturėjo šansų kovoje su Rygos TTT. Taip, ir jau trečiajame ketvirtyje praktiškai taupė savo žaidėjas, kurias šiandieną nuo pat rungtynių pradžios dedikavo į aikštelę. Ir šiandieną pagaliau išaušo ta diena, kada mes galėsim... oficialiai ir kaip čia, legaliai palaikyti vieną iš komandų esančių aikštelėje. Tai galbūt šias rungtynės vėlgi pradėsime tradiciškai, o tradicija turbūt visų komentatorių yra viena ir ta pati, tai pristatyti šių rungtynių starto penketus. Ir šias rungtynės nuo pat tų rungtynių pradžios komandos pradėjo tokiais startiniais penketais, kuriuos dabar Jomantas jums ir pasakys.
Taip, Klaipėdos Neptūnas, Dalia Zanskichytė, Ligita Tamutytė, Linda Andoli, Uliana Datsko ir Viktorija Balaban. Rygos Tradinio universitetas, Katrina Ozola, Enija Viksnė, Mara Motė, Luizė Šeptė ir Anita Mikelsonė. Labai sudėtingas buvo vakar mačas Rygos Tradinio universiteto komandos pagrindiniai kūrėjai Enijai Viksnėjai, kuri pataikė vos vieną metimą iš dešimties. Ir visiškai išmušta iš vėžių buvo, labai daug problemų turėjo. Šiandien jos varžovė Dalia Donskichytė, bišio žaidėjos pirmauja lygoje pagal rezultatyvius perdavimus. Taigi nuo jų gero žaidimo labai daug kas priklausys ir galutinėme šių rungtynių rezultate. Ką galima pastebėti, kad Enija Viksnė per šio sezono 22 iki šiol, iki vakar dienos sužaistas rungtynės, vidutiniškai rinkdavo daugiau nei 20 naudingumo balų. Vakar pas ją buvo tiek, kiek aš mokyklai gaudavau, tik tai minus. Taip, labai skurdus pasirodymas. Na, o čia rungtynės taikliais baudos metimais atidaro Ligita Tamutytė ir Klaipėdos Neptūnas priekyje. Ir jau 4-0 priekyje Klaipėdos Neptūno komandos sužaidus pirmąją šių rungtynių minutę. Pirmąją pražangą buvo ką tik nubausta ir Rygos Tradinio universiteto komandos viena iš lyderių. Jokių abejonių čia nėra. Luizė Šeptė vakar vėlgi žaidusi ne pačia sėkminti. Vėlgi, turbūt, kad net neverta kalbėti apie tai, kad vakarą Rygos Stradinėje universiteto komandoje kažkuri žaidėja žaidė geras rungtynės, ar ne? Tiesiog, na, ne viskas vakar sekėsi ir tikrai vakar dienos rungtynės, manau, kad ir treneriai, ir sirgaliai, ir pati komanda norės pamiršti kuo greičiau. Na taip, ir labai svarbi yra komandų emocinė būklė. Iš tiesų, po tokių pusfinalio rungtynių labai svarbu per tą vieną nepilną parą atsistatyti. Ir Rygos komanda po tokių prastų rungtynių, nepaisant to, kad laimėjo abu susitikimus reguliariajame sezone prieš Klaipėdos Neptūną, šiandien turės parodyti charakterį, jeigu nori prilygti klaipėdietėms. Aš dabar suprantu, kad šiandieną praktiškai suvokiau, kodėl būtent finalo ketvirtui buvo pasirinktas Birštonas. Jo, man tai čia 90 mečius per parą atstato. Na taip, iš tiesų, tiek daug sanatorijų, tiek daug visko ir iš tiesų Rygos Stradinio universitetas, kuris nebijotinai nakvojo čia, negrįžo į Rygą tolimo kelio, tai galėjo ir atsistatyti pilnai Birštono teikiamomis sveikatingumo paslaugomis. Čia, kaip supratau, apskritai, tai tik mes tik grįžom į namus. O šiaip visas komandas buvo Birštone ir tikrai nuostabus miestas, gražus, sutvarkytas su krūva sanatorijų. Taip sakant, aplankykite Birštoną. O kol kas 7-0 sužaidus 2 minutės ir, na, kol kas panašu labiau į tai, kad Neptūnas visgi į kažkurią sanatoriją tikrai buvo užsukę. Ir čia labai gražiai dabar apsigina Ligita Tamutytė, tiesa kitame epizode iš karto buvo prasižengta, tai pirmoji jos asmeninė. Na, o čia pavyksta dabar dar vieną pražangą išprovokuoti Anitai Mikelsoniai. Tiesa, taškai neįskaitomi. Pratęs ataką Rygos Tradinio komanda, kuriai lieka 17 sekundžių atakai. Beje, reikia paminėti, jog šiandieną Neptūno komandai reikia palinkėti vienos geros senos lietuviškos patarlės. Kad trečias kartas nemeluotų. Nes ketvirtas garantuotų. Ne, gal ketvirto nebereikėtų. Šįmet du kartus žaidė Klaipėdos Neptūno ir Rygos Tradinio universiteto komandos. Ir abejas rungtynės laimėjo Latvijas. Datsko, dar du taškai. 9-3. Trigubai. Na, vėlgi, 9-3, tai, žinai, ne 45-15, kada tas trigubai būtų, kada tas trigubai šitą reikštų. Vakar matėm labai aukšto tempo rungtynės. Rygos TTT apibėgo Rygos Tradinio universiteto komandą ir būtent Neptūnų yra labai palankus tas greitas žaidimas. Jeigu vėl pavyktų primesti savo žaidimo braižą, galim tikėtis gerų rezultatų, nes, kaip matėm, sunkiai spėjo Rygos Stradinio komanda į gynybą tranzicijoje. Matai, Neptūnui šiandieną kokia problema būtų dėl to bėgimo. Jos žaidžia praktiškai septyniese. Bet čia gali būti problema ir tas nuovargis antros rungtynės per savaitgalį. Jeigu vėlgi šiandieną
Rygos komanda leis žaisti varžovėms taip, kaip vakar Rygos TTT komandai. Tai Neptūno komanda gali ir netaikyti to didelio, to beprotiško tempo, to Laurio Reinikio bėgu vėl. O čia Balaban pelno du taškus ir vėl prašo keitimo. Taip, grįžtant prie to paties tempo pasirinkimo, na, Neptūnas kitaip ir nežaidžia. Jos turi bėgti, jų žaidimas visą sezoną buvo paremtas tuo. Ir tos greitos atakos, kaip ir šiame epizode, netgi poziciniam polime iš karto metai krepšį čia ir netkyti nieko nelaukusi. O čia Datsko geras perdavimas jai. Iš tiesų puikus perdavimas ir šie taškai mus siunčia į minutės pertraukėlę. Pirmąją šiandieną. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.agma.lt. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tavo kasdienis įkvėpimas. Ir mes vėlgi esame Birštone, Neptūnas 13-3 pirmauja prieš Rygos Stradinio universitetą ir na, neapsikinkė Rygos komandos treneris ir kviečia visus į minutės pertraukėlę. Man ką tik mirktelėjo šių rungtynių teisėja. Tai galbūt apie tai, ar ne? Šiandieną mes dar nepristatėm, jog šioms rungtynėms teisėjauja Kristinė Simonovica, Gabrielius Simonavičius ir Egert Tidor. 5 minutės 34 sekundės lieka iki pirmo ketvirčio pabaigos. Enija Vyksnė organizuoja pozicinę Stardinio universiteto komandos ataką. Na ir Viktorija Balaban jau dabar turi surinkusi 7 taškus, vidutiniškai per rungtynes ji pelno po daugiau nei 17 ir kol kas ir gynyboje sekasi, sakykime, netgi sekasi Neptūno komandai, nes tokius metimus Rygos komanda dažniausiai įmeta. Aikštelėje matome ir Saulė Mikelionytė. Donskichytė, jos reidas, nusimeta kamuolį kraštą, čia Datsko labai nesėkmingas metimas, į lentą pataiko Uliana. Taip, kažkur kažkas nebuvo apskaičiuota. Čia matome aikštelėje ir Rygos Stradinio universiteto komandos vieną iš svarbiausių žaidėjų. Turbūt reikia sakyti svarbiausią aukštą ūgį, ar ne, Evelina Otto. Ji pelno po 13 taškų ir atkovoja po 7,5 kamuolio, per kiekvieną susitikimą ir jos naudingumo balų skaičius yra daugiau nei 14,5. Taigi tikrai perspektyvi, puikiu žaidėja. Ir dar verta pažymėti, kad Evelinai Otto šią akimirką tu nepatikėsi nei per kur kiek jai metų. Nedaug jai metų yra... Jei... 14. Tai va. Ir 15 yra wunderkizmas. Tai va. Panašią tokią krepšininkę nepersiniausiai matėm Lietuvoje. Ir Justė Jocytė taip pat 7 mylių žingsniais keliauja link šlovės moterų krepšinėje. Na taip, jų pozicijoje šiek tiek skiriasi, bet talentas akivaizdu. Šiandien vyks, nedaro tai, ką moka geriausiai, asistuoja kamuolį ir Evelina Otto. Irgi daro tai, ką moka geriausiai. Klaipėdos Neptūno komandos ataka. Černeckytė. Šaukė derinį. Na, šį sezoną įdomi komplektacija buvo Klaipėdos Neptūno. Čia Saulė Mikelionytė iš toli, metimas netaiklus ir Otto atkovoja kamuolį. Taigi mes vakar jau kalbėjom apie tai, kad kurios žaidėjos kurias pakeitė. Lindan Doliai tikrai labai pasiteisinęs pirkinys. Datsko, Balaban, jokių abejonių lygiai taip pat. Ir aš galvoju, kad jeigu komandoje
būtų likusi iki sezono pabaigos ir, ir žaidusi taip, kaip bent jau pradėjo šį sezoną Lina Pikčiūtė, aš turiu nedaug abejonių, kad šiandieną Neptūnas šiose rungtynėse nežaistų. Nes tai absoliučiai atsvara, na gerai, ne absoliučiai, absoliučiai turbūt tikrai negalima pavadinti, bet tai būtų rimta atsvara Gintarė Petronį. Dabar be Lindos Ndoli, realios atsvaros, realesnės galbūt kiek atsvaros Gintarė tiesiog nėra. Tęsiasi Klaipėdos Neptūno komandos ataka. Balaban, 2 prieš 2 su Ndoli. Ir čia pražanga polime, judanti Ndoli užtvarą. Nenori su to sutikti Klaipėdos Neptūno komandos treneris, o ta pražanga gali būti skaudinės, jį yra antroji. Na taip, čia turbūt, kad reikia sutikti su šių rungtynių arbitrais, kad, na vėlgi, judanti užtvarą, ar ne? Logiškai galvojant, ta užtvara išlaisvina tritaškį. Taip. Taip, tai jis, jokių variantų, kad galėtų būti įskaityti. Na ir čia sėda sen atsarginių žaidėjų solelio Ndoli, vietoj jos aikšteliai pasirodo Falenčik. Nes vėl tos pačios bėdos, Lindai. Na, turi problemų su pražangomis Ndoli. Taip, Linda Ndoli šiame sezone 2,6 pražangas daro per susitikimą, tai tikrai nėra kažkoks įspūdingas ir baisus skaičius gąsdinantis, bet finalo ketvirtoje taip, ji prasižengti mėgsta, jau dabar yra vidurkis 3. Dar vienas sėkmingas Evelinos Oto epizodas, šį kartą 2 taškai su pražanga, gali dar pasižymėti ir nuo baudos metimų linijos. Oto baudos metimą pataiko. Na ir verta paminėti, kad Enija Vyksnė šiandieną žaidžia jau kitokio lygio rungtynės 2 taškai ir jau 2 rezultatyvus perdavimai. Beveik pasiekėme momentą, kuomet lieka apie 1,5 minutės pirmajame ketvirtyje ir Klaipėdos Neptūnas ir toliau renka taškus sėkmingai. Uljana Datsko iš vidutinio nuotolio, 17-asis Klaipėdos Neptūno taškas. Beje, 12 iš tų taškų buvo pelnyta baudos aikštelėje, taigi kol kas baudos aikštelėje Neptūno komanda karaliauja. O vėlgi, jeigu dar būtų pavykę keletoje epizodų sustabdyti Evelina Oto, dabar rezultatas būtų dar šviesesnis Neptūno komandai. Ta pati Evelina Oto dabar pasirenka metimą iš tolimos distancijos, metimas labai netaiklus ir šiaip Evelina Oto tik tais kiek daugiau negu po vieną metimą atlieka per rungtynes iš 3 taškų zonos ir tą metimą išnaudoja jau čia dabar pirmajame kelinyje. Na, sakykime, 1,5 metimo per rungtynes turi iš toli Evelina Oto ir tas procentas šiaip nėra blogas. 31% yra, sakykime, taip pusė velnio. Na taip, moterų krepšinėje tie procentai šiek tiek mažesni negu vyrų krepšinėje ir kas meta virš 30% jau galima laikyti gerų pataikymų. Na, nebent tu esi Viktorija Balaban. 42, beveik 43%. Vėlgi, jos tautietė, Uljana Datsko, 47%. Ir šios abi žaidėjos būtent ir yra pirmaujančios pagal 3 procentą visoje lygoje. Datsko pirma, Balaban antra. Na, aš dar kartą paminėsiu, bet tikrai pasisekė su legionierimis šį sezoną Neptūno komandai. Vėlgi, turbūt ne vienas Neptūno komandos fanas ir treneris, žinoma, Martynas Eirošius laukė, kiek didesnio Editos Falenčik indėlio apie šią žaidėją. Ji šį sezoną rungtyniauja jau trečioje komandoje ir tai galbūt ją šiek tiek namuša iš to ritmo, kad vėlgi pakeisti tris žaidimo sistemas per sezoną yra reikalų.
5 sekundės lieka Neptūno komandos atakai. Taip, bet pagal tikimybių teoriją dar turėtų turėti keletą sekundžių vėlesnėje atakoje Neptūnas. Decko ir pažiūrė. Gerai, išpildo savo standartinį derinį iš užgalinės linijos. Įkerta po krepšių Datsko ir išprovokuoja pražangą. Taip, Katrina Ozola vidutiniškai 2,8 pražangos per rungtynės atliekantį žaidėją. Pataiko pirmąjį baudos metimą Datsko. Beje, Rygos Radinio universiteto komanda jau turi ir labai nemažą bėdą. Luizė Šepta, komandos kapitonė, komandos viena iš naudingiausių, antra pagal naudingumo komandos žaidėja, jau dabar turi 3 asmeninės pražangas ir sėdi ant, na, čia turbūt ne atsarginių suolelio, čia galima ledo ritulio terminą panaudoti ant nubaustųjų suolelio. Ir čia Evelina Oto, su ja susitvarko pirmoji epizodų, Aulina Datskotėse, po to jai pavyksta pelnyti taškus, 3 sekundės. Černeckytė iš toli. Nepavyksta, bet pakankamai tikslus metimas, gaila kamuolys neįkrinta į krepšį ir po pirmojo ketvirčio Klaipėdos Neptūnas turi 8 taškų persvarą 20-12. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. MC lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 Vilnius Kaunas Klaipėda 2 greito įkrovimo elektromobilių stotelės. BioVela. Generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Amberton Hotel Klaipėda. 4 žvaigždučių panoraminis viešbutis uostamiesčio širdyje. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. Imergas – inovatyvių šilumos siurblių gamintojas. Imergas ieškokite specializuotose salonuose. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kol kas pirmojo ketvirčio Neptūnas pravalu tikrai negali vadinti, ar ne? Na taip, 20 pelnytų taškų, tik tais 12 praleistų ir vėl Rygos Radinio universitetas turi problemų tiek gynyboje, tiek polime. Na, tęsiasi, atrodo, tas vakarykštis prastas žaidimas. Kol kas tik vienintelė Evelina Oto užtikrintai žaidžia, pelnius jau 7 iš 12 taškų. Beje, mes kalbėjom apie tai, kad kiek daugiau nei vieną tritaškį per rungtynės metą, tai dabar jau išmetė 2 ir abu prametė. Tai kad gali būti, jog Evelina Oto daugiau šiandieną tritaškį ir nebepaleis. Bet vėlgi, na, tu čia niekada negali žinoti, galbūt bus rizika būtent ant jos ir privalės įsimesti laisvą, būdama tuos metimus iš toli. Tai kaip čia bus? Viskas dievo valioje, ar ne? Motė. Na ir iš tiesų daug šiandieną leidžia savo po krepšių Evelina Oto, o ir visiškai nesusitvarko po krepšių su ja. Dabar būtent Edita Folenčik ir keičiama. O jai nepavyksta kol kas šiandieną sužaisti pagal savo galimybes. Ir Evelina Oto prieš tai pataikysi vieną baudos metimą. Dabar prameta. Vakar per visą mačą su Rygos TTT Oto išmetė 7 metimus. Šiandien jau dabar yra metusi į krepšį 7 kartus. 3 iš tų 7 jį pataikė. Na, čia Neptūno komandai pasiseka, buvo du metimai skrėję pro šalį.
Donski Hytė. Norėjo žaisti hand-offą, bet čia į kitą pusę perbėga Černeckytė. Taip. Ir čia bent jau žiūrint iš ten, kur mes žiūrim, tai matėsi labai labai akivaizdžiai. Na ir čia visiškai laisva metė dabar iš tolimos distancijos. Tiesa, pataikyti nepavyksta. Černeckytė vis dar be taškų. Na, Agniai ir vakar nebuvo rungtynės pačios įsimintiniausios. O tai norisi palinkėti, jog šiandieną jį sužaistų geriau negu vakar. Na, apskritai, turbūt, žinai, aš netgi pasakyčiau, kad jeigu Neptūnas sužais taip, kaip sužaidė vakar, mes žinome, kas užims trečią vietą. Nes vakar Neptūnas tikrai žaidė labai gerai. Turbūt žaidė ties savo galimybių ribomis. Bet vėlgi, na, ir Martynas Airošius, ir visi kiti krepšinio ekspertai su KRS sutinka, kad šią akimirką priešnodžių Gintarijai Petronytei, na, nelabai yra. Ta pati paminėjo ir interviu po pusfinalio duodamas Gytautas Kievinas, kuris pats išskyrė, kad nelabai yra, kas gali sustabdyti Gintarę Petronytę. Žinai, kažkaip primena filmą Kaukė, Somebody Stop Me. Čia dar sykį apsigina Neptūnas, tiesa 8 sekundės liks Latvijos komandos atakoje, o čia dar viena minutės per traukėlę. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tavo kasdienis įkvėpimas. Kalbėk, aš dar šiek tiek žiūriu į šokį. Gerai, okay, kol visi stebi tai, kas vyksta nevaržybinių metų. Mes grįžtame atgal į Birštoną, šiandieną nuotaika tikrai puiki, sekmadienis, na gerai, šiaip dabar turėčiau būti bažnyčioje pagal viską, bet smagu būti čia ir smagu būti pakviestam komentuoti kartu su Jomantu šias rungtynes ir šį finalo ketvirtą. Jomantai, dar vienas klausimėlis. 8 sekundės, ar ne? Ir taip manai, ar būtent dėl tų 8 sekundžių buvo imta ši minutės per pertraukėlę? Galbūt ir dėl to galima išnaudoti tą minutės pertraukėlę, pasiruošti kažkokią specialią situaciją, tačiau puolimas ir toliau negerėja, stringa, tai ir patį puolimo principą pakoreguoti minutės pertraukėlių, galbūt norėjo Rygos Stradinio universiteto komandos treneris Matis Rotlopa. Čia iš tolimos distancijos 3 taškai su pražanga, oho, Mara Motė. Padėmon... 2 dienas iš eilės. Taip, taip. Esi kada tritaškį su prašanga pataikęs? Esu ir pataikęs, kas svarbiausia. Okei, okay, gerai. Pataiko baudos metimą Mara Motė, 4 taškai per vieną ataką ir štai iš karto per pusę visas pranašumas yra kertamas. 20-16, čia dar paspaus pabando Stradinis. Tai žinai, negalima nepaminėti ir to, kad Mara Motė pataikė savo pirmąjį metimą šiandieną. Ir prieš tai buvo prametus visus 6. 4 dvitaškiai ir 2 tritaškiai. Laiku. Na ir tai gali suteikti jai pasitikėjimo savo jėgomis ir galbūt atrišti rankas. Čia dar vienas jos metimas, šį kartą netaiklus. Ir pražanga, ar taip, Daliai Donski Hytei. Aš šiek tiek buvau įsigandęs, kad pražanga gali būti skirta Lindai Ndoli, bet ne. Pirmoji pražanga Daliai Donski Hytei, beje, mes nepaminėjome, jog Klaipėdos Neptūno komandoje ne tik Linda Ndoli turi 2 pražangas, bet į tą 2 pražangų klubą jau yra įstojusios ir Ligita Tamutytė bei Agnė Černeckytė. Taigi pražangų Neptūnas daro daug.
Ir tai anksčiau ir vėliau gali tapti šiokia tokia problema, prisiminus tai, kad na, praktiškai 7, na gerai, 8, jeigu ir Kolenčik dar priimsim į tą komandą, tą žaidžiamą komandą sąrašą, tai 8 žaidėjas ir tai gali kilti dėl to šiokių tokių problemų. Vėlgi, bet kol kas didžiausia problema turi Matis Rozlapa ir Luizė Šeptė. 3 pražangos. Iš jėgos, čia dabar sužaidžia Tamutytė, labai geras jos epizodas, užtikrintai prasiveržia, nebejodama ir pelno 2 taškus, čia dar apsiginti, beveik pavyksta Klaipėdos Neptūnui. Dar vienas bandymas. Ne, Linda Doli, čia jau susitvarko su kamuliu. Gražiai, juda kamuolys. Visiškai laisva iš toli metė Dalia Donskichytė, tiesa daliai šį sezoną, ne šį sezoną, o šį finalo ketvirtą tenka nekokia dalia pataikant iš toli. Venija Viksnė, Evelina Oto leidžiasi žemyn, su kurie vietos Mikkelsoniai, kurie atakuoja krepšį, nepataiko. Ne lentą atakavo. Atakavo lentos kampą. Norėjo galbūt ir atakuoti krepšio, čia kitoj pusėje irgi nesėkmingas epizodas. Čia perdavimas Gabrieliui Simonavičiui. Problema, kad jis to perdavimo gaudyti teisės neturėjo. Ir šiandieną Ulijana Dotsko padaro pirmąją klaidą. Beje, Dalia Donskichytė jau šiandieną suklydo 3 kartus, Lindan Doliai 2 ir viso 6 klaidos jau yra negerai. Jeigu tai taps tendencija, Neptūno komandai šiandieną gali būti sunku. Aš nesakau, kad ir šiaip bus lengva, jokių būdų. Po 3,5 klaidos daro Černevskytė ir Donskichytė. Jos yra atitinkamai 10 ir 9 pagal šį rodiklį. O dabar Ulijana Dotsko ištaiso savo klaidą, perimdama kamuolį. Donskichytė perdavimas į kraštą. Doli suspausta, dabar čia yra 2 žaidėjų ir čia yra pražanga, kodėl? Todėl, kad Pavelsonė judėjo į priekį, ne pagal taisyklės. Taip, čia jokių abejonių nėra, turbūt mes iš pačio geriausio rakų. Šiaip aš noriu padėkoti organizatoriams, mūsų vietos šiaip labai geros. Nu, įprastos vietos normaliem komentatoriam. Paprastai tenka komentuoti mums iš aikštės vidurio, kas iš tiesų kitų Lietuvos krepšinio lygos komentatorių manimų netgi yra geriau, nes matomas platesnis vaizdas. Tiesa, kalbant apie tai galbūt, kad mes nepratę komentuoti iš aikštės galo, vieną aikštės pusę mes matome daug geriau negu paprastai. Taip, tai jeigu kada pasakysim kažką netinkamo, ką jūs matote geriau, tai atleiskite mums, nes tiesiog atliekam savo pomėgį, ne? Donskichytė ieško variantų, 5 sekundės atakai. Černevskytė čia su Tamutytė nesusikalba, nelieka pozicijoje Tamutytė, pakerta biški labiau link krepšio ir kamuolys skrenda už šoninės linijos. Bet Tamutytė šioje vietoje, jos kaltinti negalima, ji atsilaisvino nuo gynėjos ir kirto po krepšiu. Būtų gavusi perdavimo, būtų, na, ko gero garantuoti taškai, nes po krepšiu prieš ją jau ten nesigynė niek. Ne taip, bet Donskichytė nelabai bet turėjo kur dėti kamulio. Taip. Ir čia Šeptė. Šeptė šiandieną pasipetus. 3 greitos pražangos. O net nei vieno metimo į krepšį nėra atlikusi iš žaidėjo. Černevskytė dar sik, nagi. Ir dar sik prameta. Ir Tamutytė čia kaip liūtas kovoja dabar su... Kaip liūtė, reik sakyti. Kovoja su varžovėmis. O Lindan Doli provokuoja varžovės pražangą. Lindan Doli šį sezoną baudų metimus metas 63,5% taiklumu, 35 iš 55. Geras rungtynės vakar žaidė Linda Indoli, nepaisant to, kad prieš ją gynėsi didžiąją dalį laiko Gintarė Petronytė, surinko 14 taškų ir 14 naudingumo balų. Abu baudų metimai taiklus ir tas procentas tikrai jau vienu kitu bus padidėjęs.
Vyksnė. Ozola. Ir čia bandymas 2 prieš 2 sužaisti su Ozola. Nepavyksta. Suklysta Latvijas. Perskaita čia sumanimą Klaipėdos Neptūno komandos gynybą ir Vyksnė blokuoja Donskį Hytę. Pati skuba į greitą polimą. Žiūrėsim, kur nusiūs kamuolis. Siunčiamas į kraštą. Pavelsone nepataiko. Ir turėtų Neptūno komandai. Taip ir yra. Neptūno komandai atitenka kamuolys, nes niekas jo nelietė, kada šis apleido aikštelės ribas. Motė grįžtant parketo. Ta pačia Enija Vyksnė pakeičia. Na, Enijai Vyksnė irgi reikia poilsio, suprantama. Donskį Kytė norėtų perduoti kamuolį Ndoli, tą padaryti pavyksta. Ndoli per aukštai pati atkovoja kamuolį ir šį kartą pasitaiso. Na, taip norėjau sakyti, kad užbaigimas jos atakų kartais kelia dvejonį, bet dabar puiki kova polime dovanoja jai antrą galimybę ir 2 taškus. O čia vėlgi eilinis įkirtimas po krepšiu ir Luizė Šeptė šį kartą atakos maigalyje. Ir jai pavyksta pelnyti pirmosius taškus šios dienos rungtynėse, antrasis jos metimas ir šį kartą jis tikslus. Ir apskritai, Stradinio komanda puldama grindžia savo žaidimą tuo, kad kirtimai link krepšio būna tada, kai besiverdžiantis žaidėja. 3 taškai. Viktorija Balava. O Viktorija šiandieną pelno 10 tašką. Tiesa, po netrumpos pertraukos į tuos taškus pelno, nes prieš tai 7 surinko praktiškai per pirmas 4 minutės, ar ne? Berods taip suskaičiau. 11 taškų skiria komandas, 29-18, po to taiklaus tolimo metimo. Dalia Donskį Hytė sėda ant atsarginų žaidėjų suolo ir tai netgi kažkiek ir suprantama. Ne viskas daliai šiandieną sekasi, ji yra prametusi abu savo metimus, bet galbūt tokios klaidos ji čia ir nebūtų padariusi dabar, ar ne? Taip, Una Steinhardė čia padaro viską, kad atimtų kamuolį. O beje, reikia paminėti, kad būtent Dalia yra atkovojusi daugiausiai kamuolių Neptūno komandoje, jau 5. Na ir Stradinio universiteto 1-2 zoninis spaudimas keletą atakų šeilės duoda vaisių. Ir iš karto Martynas Airošius prašo minutės pertraukėlės tam, kad būtų įmanoma išnaudoti tai, kad Stradinio komanda dabar spaudžia Klaipėdos Neptūną. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. MC lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 Vilnius Kaunas Klaipėda. 2 greito įkrovimo elektromobilių stotelės. Biovela. Generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Amberton Hotel Klaipėda. 4 žvaigždučių panoraminis viešbutis uostamiesčio širdyje. Čia ir toliau grįžtame, dar sikelį grįžtame į Birštoną. Nežinau, minėjau, kad finalo ketvirtas vyksta, ar ne? Dar kartą galima paminėti, tai tikra krepšinio šventė vyksta čia Birštone ir smagu, tikrai smagu, kad būtent šis miestas buvo pasirinktas tam. Aš galvoju, praėjusiais metais, Lietuvoje, Jonavoje vyko, taip, finalo ketvirtas. Taip, jeigu atmintis neapgauna. Taip, už praėjusiais metais Rygoje berods buvo, taip. Ar dabar galvoju, galbūt netgi nevyko, ar ne? 2019-2020. Taip, 2020 metų pradžioje mes turėjome laiką Rygoje. Būtų kada smagu jau ir į Estiją nuvažiuoti. Na taip, gal kažkada ir Taline vyks finalo ketvirtas, niekada negali žinoti. Turiu abejonių, ar jėmė žais Talino Audentės komandą, bet Taltech ir šį sezoną turėjo neblogų šansų. Tikrai taip. Jo, ir su Neptūnu tikrai buvo pakankamai intriguojantį seriją.
2 minutės 27 sekundės lieka iki ketvirčio pabaigos. Ir kol kas Neptūno komanda į priekį veda dvi žaidėjos, kurios puolime rungtyniauja tikrai labai kokybiškai. 4 iš 5 metimų Viktorija Balaban, 10 taškų, Linda Ndoli 8 taškai ir 3 metimai iš 4. Rygos komanda į priekį veda jau minėta Evelina Oto. Čia Balaban prameta dar vieną metimą. Mikkelsonė padaro viską, kad tas metimas būtų kuo netikslesnis, o čia antrą ataką iš eilės Oto neužbaigia atakos sėkmingai. Ir beje, Mikkelsonė šiandieną blokuoja jau antrąjį varžovių metimą. Balaban. Jos reidas link krepšio, sudėtingas metimas ir pataiko Balaban. 12-asis Viktorijos taškas. Išsilaiko ilgai ore ukrainietė. Tikrai labai labai patikima žaidėja ir ji, ir Datsko iš tiesų puikios krepšintės. Čia Maramotė. Primena apie save, pelnydama 3 taškus, 7-asis jos taškas. Ir kol kas 2 iš 9 metimai pasiekė tikslą. Andofa su Černeckyte, perdavimas į kraštą, Balaban, jai užtvarą norėtų statyti Tamutytę, tačiau pabėga nuo tos užtvaros Balaban ir gauna bloką. Vyksnė jau antrą irgi blokuotą metimą šiandieną mums pademonstruoja. Prasidėjus paskutinį minutį, rezultatas kiek švelnėja Rygos komandos su... Iš Rygos komandos pusės. Tas vienas 2-2 spaudimas sukelia nemažai problemų Klaipėdos Neptūnui, štai dabar Datsko tenais vos atsikrato kamulio. Šiaip Martynas Eirošius dabar turėtų džiaugtis, kad artėja rungtynių ilgoji pertrauka, nes galima bus kiek perikiuoti savo pozicijas. Antroje ketvirčio pusėje Neptūnas įklimpo į varžovių žaidimą. Na, pereinant prieš tokį spaudimą reikalingas geras spacingas ir greiti perdavimai. Tikrai yra būdų, kaip galima įveikti šį vienas dūdų spaudimą. Čia, aišku, viskas priklauso ir nuo pačių žaidėjų meistriškumo ir nepasimetimo situacijoje. Viktorija Balaban pelno 12-13 ir 14 taškus. Ir ja, dabar aikštelėje keičia Dalia Donskichytė. O Viktorija Balaban kol kas turi vieną pražangą ir 4 jau išprovokuotas. Vyksnė į baudos aikštelę. Nėra. Dar vienas bandymas kiek iš tolėliau. Nepataiko ir Steinhardė, bet dar bandė ten pakovo dėl kamulio, nepavyksta. Neptūnas likus žaisti 10 sekundžių organizuoja savo taką. Ir dar viena pražanga polime. Linda Ndoli. Dar kartą prasižengė Linda Ndoli. Minutės perukėlės, dabar jau prašo, aišku, Rygos komandos treneris. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. Imergas – inovatyvių šilumos siurblių gamintojas. Imergas ieškokite specializuotose salonuose. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame vėl, po minutės per traukėlės abu kartu vienu metu. Vėl Birštonė skamba bėgu vėl ir kol kas bėgti geriau šiek tiek sekasi Neptūno komandai pagal taškus bent jau, bet antrojo ketvirčio pabaiga jau priklauso varžovėms. Na, čia reikėtų pasakyti, ką pavyko Stradinio komandai atimti iš Neptūno, tai tolimus metimus, pataikytas vos 1 iš 9. Tačiau ta
agresyvi gynyba ties perimetru atveria Neptūno komandai prasiveržimus link krepšio ir 17 metimų iš dviejų taškų zonos išmetė Neptūnas, 10 pataikė, 58%. Čia yra aukštesnis procentas nei jų įprastai ir visa tai gaunasi iš tos agresyvios Rygos komandos gynybos ties perimetru. Bet kol kas vienas iš 9 tolimas metimas ir tai yra problema. Agnė Černickytė prametė visus 4. Tiesa, baudų metimai 10 iš 11, tai puikus rezultatas. Enija Vyksnė, 5 sekundės prieš ją Datsko. Puikiai ginasi Datsko. Ir pavyksta apsiginti Klaipėdos Neptūno komandai. Martynas Airošius dar vis tiek skėšioja rankomis, nesuprasdamas, kas čia nutiko kažkuriame epizode. O įdomu, išties. Na, tikriausiai norėjo žingsnių toje situacijoje, nes dar būtų likę šiek tiek laiko pasibaigti atakai paskutiniai būtent Klaipėdos Neptūnui. Na, o mes dabar keliausime į ilgąją pertrauką, bet norėčiau duoti dar žodį Karoliui, kad praneštų svarbią informaciją. A, taip. Na, vis kitų sakyk. Ilgosios pertraukos metu nepabėkite, matysite studiją, kaip ir prieš rungtynes. Ten pakalbės apie tai, ką matėte per pirmus du kėlinius. Kaip aš mėgstu sakyti, rimti vyrai pašnekės apie rimtų moterų rimtą žaidimą. Taigi nepabėkite ir po trumpos pertraukėlės matysite studiją. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Aromana. Tavo kasdienis įkvėpimas. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. MC lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 Vilnius Kaunas Klaipėda. Dvi greito įkrovimo elektromobilių stotelės. BioVela. Generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Amberton Hotel Klaipėda. 4 žvaigždučių panoraminis viešbutis uostamiesčio širdyje. Kągi, sveiki sugrįžę į tiesiog neterį. Čia ką tik biržtų. Galim mus girdit taip, tai sveiki sugrįžę į tiesioginį eterį, sudėmėsiu į Baltijos moterų krepšinio lygos finalinio ketverto turnyras ir ką tik baigėsi bronzinių rungtynių antrasis kelinukas. Ir čia turime Klaipėdietės, Klaipėdos Neptūnas, rezultatu 33-25 priekyje prieš Rygos pradinio universiteto komandą ir šalia manęs Alvydas Jocys. Tai Alvydai, kokios jūsų pirmos reakcijos į būtent pirmąją rungtynių pusę? Na, kaip ir sakiau, varžybos tikrai bus įtemptos įdomios, nepaisant to, kad Neptūno komanda pradžioje tikrai žaidė kaip ant sparnų, pabėgo 13-3, bet vėliau Latvijams pradėjus kaitalioti gynybos sistemas, sugrįžo jos į varžybas, Neptūnai pradėjus daryti klaidas, perduodant kamolius, jų buvo padaryta net 10, aiškiai pamatėm, kad Latvijas tikrai nepasiduos ir vienas geras dalykas, ką pamačiau, tai tikrai, kad pavyko uždengti Latvijų lyderę, Evelina Oto, kuri pelnė tik 7 taškus, nors yra, jos vidurgis yra apie 13 taškų, tai sakykime, matysim dar vėliau, kas čia vystysis, bet tikrai geros varžybos, kaip ir minėjau,
prieš tai reportažą tikrai nebus čia, kad kažkokia komanda laimės didelių skirtumų. Iki 10 taškų pranašumas gali būti viena ir kita pusė, bet kaip ir minėjau, tik Klaipėdos Neptūno pergalė. Taip, iš tiesų pritarčiau, kad tie prarasti kamuoliai buvo viena iš priežasčių, dėl ko Klaipėdos Neptūno komandai nepavyko susikrauti didesnės persvaros. Iš tiesų jos visiškai sutikčiau su jumis labai energingai pradėjo ir tikrai visų dviejų kelinukų metu labai bėgo greitai. Tai ar galbūt tas toks greitas krepšinis ir yra viena iš priežasčių, kodėl prarandama tiek daug kamuolių? Aišku, palaikant tokį tempą klaidų neišvengsim, bet vis tiek malonu matyti, kad nėra žaidžiama vien tik gynybinio pobūdžio krepšinio, stengiamės įbėgti greitas atakas. Matėm, kad tikrai treneris Rošis yra parengęs kelis įdomius derinius, kai išeina laisvų žaidėjas atmetimo. Kaip ir pats minėjai, trūko kelių pataikytų tritaškių, Klaipėdos Neptūnas būtų turėjęs didesnę persvarą, bet krepšinis šiandien tuo ir įdomus, kad nepataiko, jos pataiko ir tada mes turim tokį, sakykime, labai artimą žaidimą taškų atveju ir šiuo metu tikrai vien tik, kad Viktorija Balaban įmeti 14 taškų, o visos kitos matosi tikrai, merginos žaidžia komandišką žaidimą, nesistengia čia kažką individualiais veiksmais įveikti ilgos komandą ir aš manau, kad tikrai antra pusė laukia mus labai įdomi ir intensyvi. Na ir iš tiesų, tritaškiai minėjot ir tikrai Neptūnui fatališkai jie nekrito, vienas taiklus metimas iš 9 bandymų, 11%, ir matėm vienu metu Rygos komanda net ir tokia zoninė gynyba buvo pastačius būtent turbūt su tokiu tikslu, kad na, kviesti Neptūno krepšininkės mesti tritaškius ir tikėtis, kad nepataikys, tai kiek tai yra faktorius? Jo, pradžioje ir matėm, sakau, rezultatas buvo 13-3, matėsi, kad Neptūnas tikrai vienas ant vieno yra stipresnės prieš savo varžovės, todėl latvių treneris pateikė zoninę gynybą, kuri leido mus iškėmesi tritaškius, bet kaip matome, iš devynių tik vienas pataikytas duoda vaisiuzę, aš manau, kad antroji pusė Latvijos taikys tą pačią strategiją, kol Neptūnas pradės pataikyti. Na ir dabar per traukėlę kalbasi treneris su komanda be abejo, tai koks vis tik tai planas Neptūnui, kad išlaikytą persvarą ir galiausiai iškovoti tos bronzo medalius, kas svarbiausia? Aš manau, kad svarbiausias faktorius bus, kad mūsų, tai yra Neptūno centro polėje neįsibauduotų, nes dabar jį turi jau 3 pražangas ir kaip minėjau, silpniausia vieta Neptūne yra antro didelio žmogaus nebuvimas, kas atsilietė ir vakarykštėse varžybose, aš manau, jeigu jį įsibauduos, tai Neptūnas tikrai turės daug būdų ir tikrai reikės pataikyti tritaškius. Kągi, ačiū Alvidai, darome trumpą pertraukėlę, po kurios pakalbinsime Latvijos krepšinio federacijos generalinį sekretorių Kasparsą Ciprusą, tai niekur nepabėkite. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. Imergas – inovatyvių šilumos siurblių gamintojas. Imergas ieškokite specializuotose salonuose. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tavo kasdienis įkvėpimas. Sveiki sugrįžę. Welcome back to the halftime show of the bronze medal game between Klaipėda Neptūnas and Riga Stradinis University.
And now we have a guest, the General Secretary of Latvian Basketball Federation, Mr. Kaspar Cyprus. Hello, how are you today? Hello, good. And good. So how is the feeling in this Baltic League Women's Final Four tournament? First of all, I would like to say big thanks to our friends, very close friends, Lithuanian Basketball Federation, for organizing this nice event. Even yesterday, in semifinals, games was very interesting. Was very well organized. Also, fans came. It was very nice atmosphere. And about today game, I think it's going to be very interesting. First half, I would like to see more fight from our team. But we have young team, we have a university team, so of course to fight against professional team, it's difficult, but now it's not impossible. So I hope in the second half it's going to be even more interesting game, more interesting fights, more interesting individual duels. So I think it's going to be interesting ending. Kaspar, so I want to ask you also, I mean, we always count Latvia as the oldest sister of our women basketball, and you are really having stable system. You just missed one Eurobasket in 20 years. So what do you think? What are the strengths and I mean, of this stability, and what is the reasons? It's funny to hear, because everywhere when I go, you say, oh, you have a very good women's system. But when you're in Latvia, you say, oh, it's everything bad. So it's thanks for good word. But I think, yes, we have a very good route from beginning when we had TTT back in the years, of course, and Simeonova. And it's all coming from history. And we have, as I said, our history is very strong with TTT club, and it's normal with our women's sport. It's because actually we don't have other good team women's sport. It's definitely basketball in women. It's sport number one in Latvia. Yeah, but how you see, let's say, the most strong, let's say, legendary team TTT future? So what now, let's say, sponsorship, budgets, players, what's the philosophy of that team development future? I think the right answer would bring owners of TTT, but I think in small countries, every team is going for years through some challenges. I remember when Žalgiris a couple years ago was also in a very bad situation, but it was good that you guys found the people who raised Žalgiris team not to another level. So it's I think we have good examples. So right now TTT is kind of struggling in a kind of financially, but I hope was struggling, because right now situation is stable. Right now we TTT, I think step by step, will go back, I hope, to the place where they should belong. What was the history of RSU team? Because well, I like very much all the local players, young players, so it's kind of like a future talents team, or what? It's definitely, I think, it's impossible to have professional league teams only from Latvian women basketball. It's very difficult, but to have one big team like TTT, and all rest would be based by universities. At least this is my plan, because this I see a future. We have Daugavpils University also. Liepāja is kind of university and high school also kids. So this kind of, right now our system is built. One big fragment, one big team, and all rest is around universities. Okay, so thank you, Kaspars. Thank you, Mindaugas. So we are going back to the third and fourth quarters of this bronze medal game between Klaipėda Neptūnas and Riga Stradinis University. So please stick around, and we'll talk to you after the game.
kurie papasakojo turbūt daugiau įžvalgų apie šias rungtynes, negu galime numatyti mes. Jūsų ekranuose ir Rima Valentinė, vadovaujanti Lietuvos moterų lygai. Na, o mes jau trečiajame ketvirtyje ir kol kas Viktorija Balaban, Viktorijos Klaipėdos Neptūno komandos lyderė, 14 taškų. Žinai, aš pasakysiu vieną žmogų, kuris yra atkovojęs daugiausiai kamuolių Neptūno komandoje ir tai tave turėtų šiek tiek nustebinti. Tai Dalia Donskikytė, 5 atkovoti kamuoliai ir daugiau už ją, arba bent jau tiek pat Neptūno komandoje nėra atkovojusi jokia kita žaidėja. Įdomu tai, kad tik Evelina Oto šiose rungtynėse yra atkovojusi daugiau, tai 6. Na taip. Stebina. Na, Klaipėdos Neptūnas, matom, kad lipa visos žaidėjos ant lentos, dėl to tas atkovotų kamuolių skaičius pasiskirstęs tarp kelių krepšininkių. Ir ilgosios pertraukos metu, manau, turėjo ką pakalbėti apie Rygos Tardinio universiteto spaudimą. Martynas Airošius kaip jį įveikti. Tuo tarpu Rygos komanda irgi turi savo problemų. Visų pirma, tai reikia gerinti polimą. 28 dabar pelnyti taškai. Baigė du kėlinius su 25. Ir šitoje vietoje reikėtų susirūpinti latviams. Taip, ir matome, kad atgavo jėgas Neptūno komanda per tas 15 minučių tarp trečio ir antro kelinių, ir netgi Ligita Tamutytė tai net per daug jėgų įgavo, nes kamuolys buvo steltas gerokai nuo tikslo, gerokai toliau tikslo. Čia Mara Motė pripuola pirma prie atšokusio kamuolio, pelno du lengvus taškus. Ir Mara Motė šiame ketvirtyje yra surinkusi jau visus 5 taškus savo komandai. Pelnė 12 ir ji vejasi pagal rezultatyvumą ir Viktorija Balaban. Motė, jos prasiveržimas, čia asistuoja kamuolį Ozolai, kuri nepataiko. Dar vienas šansas Rygos Tradinio universiteto komandai. Ir Lindandoli turi labai atsargiai elgtis gynyboje, ji turi 3 asmenės pražangas. Luisa Šeptė kala tritaškį ir mes keliamės į Martyno Airošiaus prašytą minutės per trukėlę. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. MSI – lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 – Vilnius, Kaunas, Klaipėda. 2 greito įkrovimo elektromobilių stotelės. BioVela – generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Amberton Hotel Klaipėda. 4 žvaigždučių panoraminis viešbutis uostamiesčio širdyje. Kažkas ir aš papasakoju, kas gerai įvyko. Gerai? Žinai, jeigu Šarūnas Jasikevičius būtų girdėjęs šitą, matęs šitą Martyno Airošiaus minutės per traukėlę, didžiuotųsi jau. Na taip, labai griežtai čia pasisakė Martynas Airošius. Labai nepatenkintas buvo gynyba per paskutinės kelias atakas. Ir Klaipėdos Neptūnas dabar vėl viską turi pradėti iš naujo, rezultatas lygus. Taip, ir 8-0 šį ketvirtį laimi Rygos Tradinio universitetas. Svylo padai Neptūno komandai šiame ketvirtyje. Vėlgi, na, negali sakyti, kad išslydo. Jokių būdų. Čia dar žaisti ir žaisti. 18 minučių ir 10 sekundžių grįno žaidimo laiko. Bet dar Neptūno komanda šios rinkties gali laimėti ir 20, bet gali tiek pat ir pralaimėti, jeigu ginsis taip ir toliau. Enija Viksnė, dabar jos taiklus metimas iš baudos aikštelės prieigų. Atrodo, kad po ilgosios pertraukos pradėjo birėti Neptūno komandos gynybą. O kaip ir minėjau, Matis Rožlapa sudirigavo polimą taip, kaip jam norėtųsi. Ir ketvirtąjį kartą klysta šiandieną Dalia Donskikytė, jeigu, o kaip žinai, žaidėjos yra vertinamos, įžaidėjos vertinamos pagal tą plus minus, tai yra klaidų ir rezultatyvų perdavimų santykį, tai pas Dalia šiandieną yra minus 1 žingsnį.
Na, apskritai, pakankamai neblogas jos yra klaidų ir asistų santykis. Nepaisant to, kad jį padaro po 3,5 klaidos virš 7 rezultatyvių perdavimų, taigi tas skirtumas yra 2. Toks yra santykis tarp klaidų ir rezultatyvių perdavimų. Panašu ir geresnį tokį rodiklį fiksuoja Nija Viksnė. Na, Viksnė apskritai yra puikiai žaidėja, tiesa, kol kas šis finalo ketvirtas, jei nėra rožiam klotas, kol kas šios dienos rungtynės, bent jau jei tikrai, tikrai geresnės negu vakarykštės, 4 taškai, 5 atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvus perdavimai ir 2 klaidos. Dar reikia paminėti ir, kad 2 taiklius metimus iš 7 šiandieną įmetė Enija. Beje, Rygos Stradinio universiteto šiandieną pataiko kas trečiai tolimą metimą, 5 iš 15 dvitaškiai, vėlgi nėra šiandieną tas arkliukas, vedantis į priekį Rygos komandą, 9 iš 30, ir tai absoliučiai skirtinga statistika negu Neptūno komandoje. Neptūno komanda šiandieną pataiko dvitaškius aukštų 52% taiklumu, tritaškiai, nu nors tu ką, 1 iš 11. Pameta kamuolį Ligita Tamutytė, prieš tai matytame epizode Mikkelsone bandė užatakuoti tą pačią Tamutytę veidų į krepšį, jos metimas tikslo nepasiekė, dabar dar vienas šansas Latviams. Na, Tamutytė užatakuoti yra rimtas veiksnys. Mara Motė nepataiko iš toli. Ten Tamutytė su Mikkelsone dar ir pakovoja dėl kamulio, sakykim tai. Ką daro Lindan Doly? Na, čia jau buvo prarastas iš esmės kamuolys. Ir praradai, atidavė viskas, bėgė į gynybą. Visiškai nereikalinga ketvirta pražanga. Ir iš karto keičia Lindan Doly Saulė Mikelionytė, kenčia Klaipėdos Neptūno priekinė linija, reikia spręsti problemas Martynui Irošiui. Matai, kokia dar problema, kad tos priekinės linijos praktiškai nėra. Saulė Mikelionytė, na, vidurio polėjos pozicijoje, tu ją įsivaizduoji? Ne, tai dabar Tamutytė stumėsi į penktąją poziciją, Mikelionytė yra ketvirtoje, plės aikštelė kampuose. Maramotė čia turbūt dar galėjo pabandyti ir traukti kamuolį iš žiribio. Na taip, teisėjai dėlsė čia sušvilpė tik tais tada, kai kamuolys atsimušė į žemę už galinės linijos. Taip, nes krepšio konstrukcijos kamuolys nelėtė. Balomant prieš tą pačią dabar Maramotė. Donskichytės metimas iš toli, labai netaiklus. Na, nelabai suprantamai šiame ketvirtyje rungtyniauja Neptūnas ir tie metimai gerokai netaikų. Netgi negali sakyti, kad nepataiko į krepšį, nepataiko net kartais į lentą. Nežinau, kas nutiko per pertrauką Neptūno komandai, bet kol kas viskas krypsta ne į jų naudą. 13-2 šį ketvirtį laimi Rygos Stradinio universitetas. Dar viena chaotiška Neptūno ataka, prieš tai Steinhardė pataikė visiškai laisvai iš kampo. Na, atrodo, kad ilgoji pertrauka daugiau naudos davė Latviams. Latvijas beje, tik likus lygiai trims minutėms grįžo iš pasitarimo. Kai Neptūno komanda žymiai anksčiau pasirodė ant parketo. Ir kągi, Agnė Černeckytė pasiruošusi grįžinti kamuolį į aikštelę. Ir dabar Neptūno komanda dar maža visų bėdų dar susiduria ir su varžovių spaudimu, kuris, na, nėra toks labai stebuklingas. Labai greitai pavyksta pereiti dabar Černeckytė į varžovių aikštelės pusę. Uliena Datsko. Uliena Datsko galėtų šiek tiek dažniau imtis iniciatyvos ir mesti iš toli. O ji yra geriausiai tolimus metimus metantį žaidėją BetSafe Baltijos krepšinio lygoje. Černeckytė su kamuoliu. Ir čia polime.
Puolime pasižengė Ligita Tamutytė ir toliau problemos su pražangomis. Trečioji asmeninė Ligitos Tamutytės pražanga. Taigi dvi žaidėjos galinčios žaisti penktoje pozicijoje turi daugiau nei dvi pražangas, o tai trečiajame ketvirtyje jau vienok yra problema. Ne iš gero gyvenimo dabar tikriausiai aikštės gynyba sustoja Klaipėdos Neptūnas. Čia ta Mutytė prieš šoto ir susitvarko. Taip, prieš žymiai jaunesnė konkurentė dabar dėl kamulio laimi Ligita Tamutytė. Danskichytė pirmu žingsniu apgauna varžovę Tamutytė. Jos reidas link krepšio, peina Otona, greičio pranašumas akivaizdus. Vėlgi, kaip ir vakar matėm, tuos Neptūno žemus penketus penktoj pozicijoje gali atakuoti bet ką Ligita Tamutytė. Ir matai, kas dar yra gerai. Gynyboje Ligita Tamutytė irgi pakankamai stipri yra žaidėja, kad apsigintų nuo Oto. Bet reikia apsiginti ir nuo taiklių varžovių tolimų metimų. Danskichytė. Ieško variantų ten Ligita Tamutytė, Černitskytė galų gale priima kamulį. 5 sekundės atakai. Saulė Mikelionytė ieško tesinio ir čia išgelbėja praktiškai varžovė nuo didesnių problemų, nuo metimo krepšio link. Bet vis tiek paploja čia dabar Matis Rožlo pas savo komandos auklėtinėms. Beveik iki atakos pabaigos labai gerai rotavusi gynyboje Rygos Tradinio universiteto komanda ir buvo sukausčiusi Neptūno komandos ataką. Čia beje prieš keletą akimirkų matėme ir tai jokį salę atvyko ir pirmoji finalo dalyvė, tai yra Rygos TTT komanda. TTT. Neklausyk per daug radijo stočių. Įvairiai ten tose radijo stotyse perėjimai tarp žinių. Ne, bet vis tiek tas TTT yra geras. 5 sekundės atakai, Danskichytė. 3 sekundės, desperatiškas metimas, nepataiko. Bet jau arčiau tikslo. Bet čia nėra ko čiuotis. Nuostabu kėlinį žaidžia Stradinio universitetas. 16-4. Enija Vyksnė. Nesusikuria progos metimui. Žingsnė. Dinija Pavilsonė. Per anksti atkelia koją. Na ir Pavilsonė šiandieną yra pataikiusi vieną tolimą metimą ir vieną kamulį perimusi. Dabar jos pirmoji dar ir klaida. Tiesa, dar Dinija Pavilsonė yra ir blokavusi vieną varžovės metimą. Na, tik tais pradėjo Rygos komanda taikyti aikštės spaudimą. Iš karto degina po 7-8 sekundės Neptūno komandos pozicinio polimo. Ir vėliau matosi tokie metimai jau tiksint atakos laikų į pabaigą. Taip išmuša iš vėžių. Lieka vienas ketvirtadalis šio ketvirčio, kuriame kol kas, na, vienus vartus turbūt reikia sakyti, žaidžia Rygos komanda. Į vieną krepšį dar tiksliau skambėtų. 16-4 tikrai nėra tas rezultatas, kuriuo didžiuotųsi Neptūno komanda. O tokiu rezultatu jau tikrai gali didžiuotis ir gėtis. 4 taškus praleisti per 3 ketvirtadalius ketvirčio. Geras rezultatas, sutikime su tuo. Ligita Tamutytė čia dabar išprovokuoja pražangas tos prie baudos metimų linijos. Ir Ligita šiandieną yra pelnusi 6 taškus, atkovojusi 3 kamulius, atlikusi 2 rezultatyvius perdimus, bet klaidos. Klaidos šiandieną kiek žudo ir Lietuvos komanda. Jau 14 klaidų, iš jų 4 padarė Ligita Tamutytė. Taip pat 4 kartus suklydo Lindan Dalai ir Dalia Danskichytė. Prameta pirmąjį baudos metimą, 81% baudų metikė ir antrąjį pataiko Ligita Tamutytė. 38-41, Rygos Tradinio universitetas turi 3 taškų persvarą, vėl aikštės gynyba. Na, čia turbūt kitų variantų nebelieka Neptūno komandai, kai Lindan Dalai sėdė ant atsarginių žaidėjų suolo, o Edita Folenčik nefunkcionuoja. O
žinoma, lieka ta, ta vadinama zoninė gynyba. Ir čia prie baudos metimų linijos stos vėlgi Ligita Tamutytė. Du iš trijų šiandieną lyga pataikė. Minutė 56. Iki ketvirčio pabaigos. Pataiko baudos metimą Ligita Tamutytė. Vos nepasakiau ir tiek, kiek pridės teisėjas. 7. tašką pelno Ligita ir 8. taip pat krepšyje. Taigi 7. taškų šiame ketvirtyje yra surinkusios Neptūno krepšininkės. Čia Maramotė. Beje, mes vakar kalbėjom apie tą TTT ir RSU komandų pasiskirstimo žaidėjų, tai netgi oficialėje svetainėje Maramotė vis dar vilki marškinėlius TTT. Maramotė nepataiko iš toli, nors turėjo pakankamai neblogą šansą tą padaryti. Ir pusantros minutės iki ketvirčio pabaigos. Aš nebežinau, kelintą kartą šiandieną, kokį ketvirtą ar penktą, ar ne, Neptūno komanda prasižengė puldama krepšį. Ir neįtikėtina, bet Ligita Tamutytė ką tik prasižengė irgi ketvirtai kartą. Labai rimtos problemos. Jo, man tai tu tuo eisi į aikštelį ir būsi penktų numerių Neptūno komandoje, aš nežinau. Na čia nori, nenori turbūt reikės Falenčiką aikštėje. Bet čia dabar pasirenka kitą variantą. Mikelionytė dabar penktoj pozicijoje, Datsko ketvirtoj. Žinok, gali būti netgi dar ir atvirkštinis variantas, gali ir Datsko, ne, šiuo atveju Mikelionytė. Tai vis tiek dabar yra aiškės gynyba, pačioj du žmonės ir čia Mikelionytė su Datsko yra apatinės krepšininkinės. Ir Mikelsonė žaidžia fantastinį finalo ketvirtą, sakykit, ką nori. Ši žaidėja iki vakar dienos rungtynių, valabant, du taškai, iki vakar dienos rungtynių Mikelsonė buvo pataikiusi 3 iš 19 tolimų metimų. Šiame finalo ketvirtė kol kas jį pataikė 4 iš 5. 10 sekundžių. Čia kiek vėluoja susispausti zoninėje gynyboje Donskikytė su Balaban. Taip, ir Balaban dabar fiksuojama pražanga. Viktorijai šiandieną tai antroji asmenė pražanga. Bet prie baudų metimų linijos jau stoja devintojų numerių pažymėtais marškinėliais vilkinti Dinija Pavelsonė. Kiek ne pražanga. Ir Enija Viksnė prie baudos metimų linijos. Na, gal ta techninė pražanga užves kiek Neptūno komanda. Nes kol kas šiame ketvirtyje tikrai labai labai užsvedusios atrodo Rygos Tradinio universiteto komandos žaidėjas. Ta pati Anita Mikelsonė po kiekvieno metimo tai kur triumfuoja. Na, neatsitiktinai baudos metimą dėl techninės pražangos prieš tai matėme metę Enija Viksnė, 81% atakuoja nuo baudos metimų linijos, 8. rezultatas visoje lygoje. Apskritai, Stradinio komanda atakuoja pakankamai prastai, tai yra viso labo 11. rezultatas, 64%. Bet vėlgi yra ir kitų gražių dalykų jų žaidime, taigi, kaip ir minėjau, penkta vieta pagal perimtus kamulius, po daugiau nei 11 kamulių per rungtynės perimo Rygietės rezultatyvių perdavimų grafoje, jos yra antroje vietoje, žinai kas pirmoje? Klaipėdos Neptūno. Taigi dvi daugiausiai rezultatyvių perdavimų atliekančios komandos šiandieną susitinka viena prieš kitą. Ir kol kas, na, galime ir pažiūrėti, kiek tų rezultatyvių perdavimų šiandieną komandos atliko, tai 12 rezultatyvių perdavimų padarė Rygos komanda, 7 Neptūnas. Ir tai yra problema. Į asmeninę gynybą dabar stoja Neptūnas. Žingsniai. Ir 5 sekundės liekančios Neptūno komandai. Na, įdomu dabar, ką rinksis Ndoli. Linda Ndoli yra...
Na, čia tikriausiai nebe priežasties išsiųsta į aikštelę. Na taip, tai bus... Kažkas bus. Donskichytė. Viena sekundė, bet to nežinau, ar spėjo. Bet kokiu atveju, na, nebėra dėl ko diskutuoti, metimas buvo netaiklus ir šį ketvirtį 22-9 laimi RSU komanda. Wow. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. Imergas – inovatyvių šilumos siurblių gamintojas. Imergas ieškokite specializuotuose salonuose. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ponios kambario BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tavo kasdienis įkvėpimas. Mes ir vėl Birštone ir vėl BetSafe moterų Baltijos lygos finalo ketvirtė. Ketvirtasis ketvirtis. Lemiamas ketvirtis Klaipėdos Neptūno komandai. Vėlgi, na, nesinori sakyti, kad iki rungtynių pabaigos lieka 10 minučių, nes šią akimirką garantuoju Neptūnas priimtų pratesimą. Černeckytė pabandė greitų metimų nubausti iš tolimos distancijos. Metimas tikslo nepasiekė, o Neptūnas su Linda Andoli ir vėl grįžta į asmeninę gynybą. Blokuoja metimą Andoli. Na, čia vėlgi mesti per Lindos Andoli ilgas rankas, na, toks, žinot, šaudimas savo į kojas. Tu žinai, kad veikiausiai vis tiek bus blokuotas metimas. Bet vėlgi, ar ten buvo kažkoks kitas pasirinkimas, nebemanau. Linda Andoli 14 pagal blokuotus metimus po 0,6 bloko per rungtynes. Čia Černeckytė. Donskichytė. Vėl su kamuliu Černeckytė. Prašo ten kamulio pačioj Andoli. Beje, Agnė šiandieną yra prometusi visus 4 tolimus metimus. O Viktorija Balaban šiame epizode užbaigė taką sėkmingai. Priartina Neptūno komandą iki 3 taškų. Taitalė gynyba Klaipėdos Neptūnas. Vėl matome aikštę, 3 viršuje, 2 apačioje. Ir beje, Viktorija Balaban šiuo metimu įveikė savo vidurkį. 17 taškų per rungtynes vidutiniškai, dabar jau 18 taškas ir Uliana Datsko dabar prasižengė. Kovodama dėl kamuolio su Una Steinharde. Prates ataka Rygos RSU. Taip, tai ataka 14 sekundžių. O Steinhardė aikštelėje dabar keičia pagrindinė komandos žaidėja, komandos varikliukas Enija Vyksnė. Jau 7 rezultatyvus perdavimai, 6 kovoti kamuoliai, 5 taškai. Ozola, trečia Datsko. Motė, pasiveržė čia jokių variantų nepalikdama varžovams. Tiesiog. Didina skirtumą iki 5 Rygietės. Ir Mara pelno 14 tašką šiandieną. Tiesa, tai tik antrasis iš 6 taiklus dvitaškis metimas. Nepataiko Balaban. Ji imasi iniciatyvos pastaruoju metu. Vyksnė nesiryšta takuot laisva, o tarpu tą daro Ozola ir nepataiko. Čia surizikavo Lindantolį. Čia pražanga Marai Motai.
panašu į taktinę pražangą. Absoliučiai. Na ir dar 8 minutės ir 12 sekundžių, kad gelbėti šią trečią vietą šią sezoną Baltijos lygoje. Trūksta labai Černeckytės indėlio 0 taškų. Nepataiko Balabanų, tačiau čia nedaug trūko, kad Černeckytė ištrauktų kamuolį iš galinės linijos, visgi teisėjai pažeidimą. Na, o Martynas Airošius kviečia į dar vieną pasitarimą. Bet safe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. MC lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 Vilnius Kaunas Klaipėda. Dvi greito įkrovimo elektromobilių stotelės. Biovela. Generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Bet safe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Amberton Hotel Klaipėda. 4 žvaigždučių panoraminis viešbutis uostamiesčio širdyje. Kągi, jūs dar vėlgi galite pamatyti ir čia šokančių šokėjų per traukėlių metu pasirodymo antrąją dalį, bet mes turbūt dabar labiau koncentruojamės į tai, kas vyksta žaidimo metu. Nors, aišku, su tokiomis šokėjomis tu negali koncentruotis vien į krepšinį, ar ne? Na taip, grėsmingai atrodo tas ištatruotas pistoletas ant vienos iš šokėjų kojos. Gerai, tu žiūrėk į kojas, žiūrėsiu į statistiką. Ir kol kas primenu, jog pagrindiniai skaičiai yra 44-49. Kodėl pirmą paminėjau 44? Nes šiandieną kažkur net negiliai širdyje, o paviršyje palaikome Neptūno komandą, kuri, žinai, aš netgi pasakyčiau, jog su tokiu neblogu sezonu. Čia nuo Lindos dalį kamuolys paliko aikštelės ribas ir nepernelyg turėtų dėl to pergyventi Neptūno komandą. Tiesiog teisybė yra tokia. Su tokiu neblogu žaidimu visą šį sezoną Neptūno komanda tikrai nusipelnė tos bent jau trečiosios vietos. Bet jeigu mes kalbame apie puikų Neptūno komandos žaidimą šiame sezone, tai ko tada turi nusipelnyti Rygos Tradinio universitetas, kurios laimėjo reguliarųjį sezoną. Ir joms tikrai žymiai sudėtingiau būtų psichologiškai turbūt palikti šį finalo ketvirtą be pergalę. Štai čia prieš tai matėte netaiklų Maros Motės tritaškį metimą. Černeckytė iš karto pasileido bėgti į priekį, turėjo labai gerą progą, bene 100% pelnyti taškus greitoje atakoj. Pataikyti nepavyko, bet Uliana Dacko pasaugojo Černeckytė ir po išprovokuotos pražangos mažina skirtumą iki 3 taškų. Žinai, viskas įvyko dar geriau. Uliana Dacko pelnė tos 2 taškus, kurių nepelnė Agnė, ir dar uždirbo varžuojams pražangą. Taip kad. Norėjau sakyti žingsnį, bet čia teisėjai viską matė geriau. Na, antrą ataką paeiliui agresyviai žaidžia Šeptė. Prieš tai irgi veržėsi agresyviai, bet ten pataikyti nepavyko po atkovoto kamuolio polime Motė nepataikė tritaškio. Dabar viskas Šeptei pavyko kur kas geriau. Dacko iš pokrepšio. Kaip reikėjo šitų taškų? O taip, iš pokrepšio Neptūno komanda turėtų atakuoti krepšį taikliau. Dar 6 ir 35 sekundės iki ketvirčio pabaigos. O vyksnė? Grėsmingai didina skirtumą iki 7 taškų. Vėlgi, vakar prieš kibirkštį Neptūnas pirmą rungtynių pusę sužaidė taip gerai, kad net pirmavo. Šiandien irgi prieš Stradinį po 2 kelnių turėjo persvarą. 8 taškų persvarą. Taip, ir viską išvaistė trečiajame kelnyje ir tas prastesnis žaidimas. Nagi, pagaliau, Agnė Černeckytė. Jūs pasakykit man bent vieną kartą, kad Agnė prametė 5 iš eilės. Taip nebūna. Agnė Černeckytė. Labai svarbus jos tritaškis metimas, skirtumas mažėja iki 4.
Šeptė bando atsakyti to pačiu. Trys taškai. Luisa Šeptė braukia per niek tą Černeckytės tritaškį. Na, vėlgi, per niek negalima turbūt sakyti. Įsivaizduoji, dabar trimis taškais būtų daugiau. Na, būtų baisu. Balaban. Datsko, nagi. Nepataiko taikliausia šio sezono Baltijos, bet safe Baltijos moterų krepšinio lygos metikė. Ir dar 5 minutės ir 18 sekundžių. Neptūno komandai tos minutės bus labai ir labai trumpos. Rygos komandai šiek tiek ilgesnės. Banskichytė ten nusiema kamulį prie šoto. Palaukia Černeckytė komandos draugių. Balaban. Sundoli. Užtvara dabar stengiasi taisyklingai pastatyti Sundoli. Balaban labai gražiai. O, klasė. Ir Uliena Datsko dabar dar šiek tiek užvažiuoja po visko Balaban. Ji dar ir prašė pražangos Balaban, bet tik po to suprato, kad gavo iš savo. 10 sekundžių Rygos komandos atakai. Čia Oto nuskina Datsko, bet pražanga nefiksuojama. Taip, čia lietuviams atitenka kamuolys. Į vienos iš Latvijos komandos žaidėjas koja dabar pataikė kamuolys, o... Dar vieną minutę spirukėlę ir šį kartą jos prašo Rygos Stradinio komandos treneris. Bet safe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. Imergas – inovatyvių šilumos siurblių gamintojas. Imergas ieškokite specializuotuose salonuose. Bet safe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vailė Morena skamba Birštone, o abi komandos tarėsi dėl ateities veiksmų. Kągi gali pasiūlyti varžovėms? Neptūno komanda turi minus 5, lieka 4 minutės ir 33 sekundės, kurios sakau, Neptūno komandai nebus labai ilgos. Reikia dabar... susitelkti per tas paskutinės 4 minutės 33 sekundės Klaipėdos Neptūnui. Šio kėlinio rezultatas 9-9 ir labai, labai reikalinga gera atkarpa. Ta Neptūnas padaryti gali, svarbiausia įgyvendinti trenerių sumanimą. Žinai, Evelina Otto pirmajame ketvirtyje, pirmoje rungtynių dalyje pelnė 7 taškus ir tikrai darė daug puikių dalykų Rygos komandai. Dabar jis šiek tiek pristabdyta ir nepavyksta dabar Agnei Černeckytei pataikyti iš toli. Arčiau krepšio Tamutytei metamas kamuolys ir ten pražanga fiksuojama Latvijos. Mikkelsonė berods. Latvijos krepšininkiai. Anita Mikkelsonė. Jei tai trečioji asmeninė pražanga, beje Luisa Šeptė ir Mara Motė turi po 4. O tiesa, vėlgi, ne, Neptūno komandoje Andoli ir Tamutytė irgi turi po tas pačias 4 asmeninės pražangas. Kas, žinoma, apsunkina komandinę gynybą. Čia geras Donskikytės perdavimas Datsko, kuri nepataiko. Ir ten iškrapšto į kamuolį Mara Motė. Kartu su Mikkelsone. Vyksnė. 8 rezultatyvus perdavimai. Šiandien Vyksnė daro tikrai gerus dalykus savo komandai. Na, jeigu tu apie skaičių 8, tai aš irgi. Dalia Donskichytė... Ai, ne 8. Jau 10 kamuolių atkovojo Dalia Donskichytė. Vėlgi, jeigu tai net neš pergalės, na, kas iš tų 10 atkovojo kamuolių? Minus 7. Ir čia klaida Balaban. Ir greitajame polime Mikkelsonė didina pranašumą iki 9. Ir antroji, jau trečioji tiesa Neptūno komandos trenerio prašoma minutės per rūkėlę.
Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Aromama. Tavo kasdienis įkvėpimas. Žinai, koks skaičius yra pi? 3,14 ir ten... 3,14, ar ne? Yeah. Tai būtent tiek laiko lieka ketvirtajame ketvirtyje. Būtent 3 minutės ir 14 sekundžių. Antroje rungtynių dalyje Neptūno komanda yra surinkusi 2 taškais mažiau, negu įmetė per pirmąjį ketvirtį. Tai kol kas per 17 beveik minučių, per 16 minučių ir 46 sekundės, Neptūno komanda Rygos klubui įmetė 18 taškų, kuomet į savo krepšį praleido 35. Sudėjus tai, kad 8 taškais buvo laimėta pirmoji rungtynių dalis, dabar yra minus 9. Ir tie minus 9 kol kas... gerai, dabar minus 7 ir, kaip ten sako pokeryje, player out. Pažiūrėsim. Nepasiteisina čia dabar Rygos tradinio universiteto. Gana tikrai neblogai žinoma taktika po minutės pertraukėlės sustoti aikštės gynybą, nes jeigu prieš tai tu gynėsi visą laiką asmeniškai, turi ruošti kažką tai prieš asmeninę gynybą. Ir taip išmušti čia pabandė taip išmušti iš vėžių, tačiau to padaryti nepavyksta. Neptūnas pelno taškus. 7 taškai skiria komandas, o čia medikų pagalbos reikia motiai. Taip, motė šiandieną surinko 16 taškų ir atkovojo 9 kamuolius. Ir, žinai, lietuviai tikri krepšinio fanai. Reikia džiaugtis dėl to. Dabar Mara motė su ašaromis akise palieka aikštelę, bet visi žiūrovai susirinkė čia, kurie net nebijojo, dauguma jų palaiko Klaipėdos Neptūno komandą. Dabar tiesiog ploja Marai motė ir linki jai sveikatos. Tai tuo krepšinis ir žavi, ar ne? 3 minutės ir 2 sekundės sulieka iki trečiojo ketvirčio pabaigos ir dabar, žinai, kaip Žalgiris žaidžia 4 finalus dabar paskutinis, ar ne? Tai dabar kiekviena ataka yra mini finalas Neptūnui. Ir pirmoji iš tų atakų yra gynybinė. Čia Neptūnui reikia apsiginti. Bet ko, pamuša ten kamuolį, Mikelsų neištraukia. 3 sekundės, reikia gintis, nagi. Šepte, nepataiko, čia neskytė su kamuoliu, greitas polimas. Ieško, kam atiduot kamuolį, stringa tas greitas polimas. Nepavyksta, taip, nepavyksta greitai užpulti varžovių krepšio. 14 sekundžių, balaban. Nusimeta kamuolį, Donskytė, 8 sekundės atakai ir čia. Polime. Prasižengia polime ir ar tai ne Tamutytė, penkta? Taip, Tamutytė, jeigu tai Tamutytė, tai tikrai penktoji asmeninė pražanga. Na, ne. Čia gal kažką kito fiksavo, gal fiksavo 3 sekundės baudos aikštelėje, gal mes nepamatėme. Vat kodėl geriau stebėti rungtynės per vidurį, ar ne? 10 sekundžių dar vienam Neptūno mini finalui. Gynyboje šiuo atveju. Ir čia Šepte. Paskutiniu metu Šepte, kai veržiasi link krepšio, tai eina keurai. Ir šį kartą be pražangos nepavyksta jo sustabdyti. Neptūno komandos treneris nesutinka su to. Na, jeigu Martynas Jarošius, manau, neturėtų dabar vienos techninės pražangos, tai dabar tą techninę būtų pasiėmę. 53-61, Šepti didina skirtumą iki 8 taškų, o laiko lieka vis mažiau. Beje, Luisa Šepti šį susitikimą tik dabar toje pirmą kartą mesti baudų metimų. Bet tie metimai, na, kone lemiami.
O 2 minutės lieka, jau mažiau negu 2 minutės ir 9 taškai skiria komandas. Daug. Balaban. Taškai. 22-asis Balaban taškas. Žinai, jau matai, netgi pasakysiu taip, kad jeigu kartais tai būna, kad na, tu jauti, kad komanda tiesiog neturi variantų, kaip ir vakarą. Na, ir esu komanda tiesiog neturėjo variantų vytis varžovės, tai šiandieną Neptūno komanda, nu, turi iš ko. Na, gal per daug net ir nepersistengia, jeigu paklausytume trenerio komentaro po rungtynių. Jisai sakė, kad Rygos TTT yra daug geresnė komanda ir tikrai nelaiko nusivylimų pralaimėjimo pusfinalyje. Viską koncentruojasi į bronzinį mačą ir atrodo, kad pasitaupė Rygos RSU komanda ir šiandien antroje pusėje atrodo šviežesnės. Iš tiesų, o ne tai, kad šviežesnės, jos atrodo visą galvą geresnės antroje pusėje. Donskikytė vagia kamuolį. Ir tai atsispindi ir rezultate. Reikia mesti. Nagi. Nėra, Datsko atkovoja kamuolį ir ten pražanga. Prasižengia. Pražanga prieš Ulijaną Datsko ir Ulijana šiandieną pataikė 3 iš 4 ir atkovojo jau 8 kamuolius. Laiko dar yra, 1 minutė 11 sekundžių, Datsko sumetus baudas, taip, skirtumas sumažėtų iki 5. Ir šiaip, pirmoji šiandieną palieka aikštelę dėl 5 asmeninių pražangų, jei aikštelėje keičia Evelina Oto. Šiaip tai šiandieną pridirbo, kaip turi būti, 12 taškų, 4 atkovoti kamuoliai. Pridarė bėdų dabrose Neptūno komandai. Tada į pabaudos metimą Datsko ir čia yra atakuotina žaidėja dabar Stradinio komandos penkete. Evelina Oto yra lėtesnė negu ta mutytė, galėtų pabandyti veidų sužaisti. Na, bet tikriausiai matysime Balaban su kamuoliu. Na, bent jau turėtume ją matyti su juo, nes 22 taškai patys savo neįsimeta. 13 sekundžių atakai vyksnė. Prasideda paskutinioji ketvirto ketvirčio minutė. 5 taškų deficitą turi Neptūno komanda. Čia, Oto, iš toli. Evelina Oto pataiko. Kokį svarbų tritaškį metimą. Nėra ji metikė, dažnai metantį tritaškį. Mes sakėm, 2 tolimus metimus šiandien buvo įsimetus. Turbūt daugiau nebemes. Žinai, galėjo ir nebemes. Labai, labai gyvybiška. Kur čia? Čia tiesiog beprotiškai svarbu tolimo metimo pataikė Oto ir na, dabar Martynas Airošius žiauriai nusivylė šiuo tolimo metimu. Pamukytė pataiko pirmąjį baudos metimą, antras baudos metimas taip pat krepšyje, vėl 6 taškai, reikia perimti kamuolį. 14 taškų šiandieną yra surinkusi Ligita Tamutytė. Tiesa, yra padariusi jau 6 klaidas. Ir apskritai Neptūno komanda šiandieną suklydo 17 kartų, kai varžovės kamuolį prarado 11. Ir taip pat varžovės yra atlikusios 17 rezultatyvių perdavimų, kai klaipėdietės atliko vos 10. Praktiškai viena Enija Vyksnė yra atlikusi kone tiek pat perdavimų rezultatyvių, kiek ir Neptūno. Na, čia prasižengė prieš Enija Vyksnė, reikėjo, manau, daryti tą pražangą prieš Anitą Mikkelsenę, kurios taiklumas yra 50% nuo baudos metimų linijos, nepasirenka tinkamo žmogaus ir čia patikima baudų metikė. Tačiau labai jauna ir... Gal prikalbėsim? Jo. Ne. Nieko mes neprikalbam, dažniausiai, kai norim prikalbėti, taip neatsitinka, o kai nenorim prikalbėti, tai ir prikalbam. It is what it is, kaip ten sakoma. Abu, metimai taiklus. Ir 31, veikiausiai, kad paskutinė rungtynių sekundė. Donskikytė. Bet vėlgi, nebejokim, Neptūnas kovos iki pat pabaigos. Čia aš abejonių neturiu, prasižengė dar likus 16,5 sekundės prieš Oto. Oto pakankamai nebloga kandidatė, 62%. Na, iš viso to penkieto realiai tai tik Vyksnė ir meta gerai baudos metimus. Oto
tik tais 62, kaip ir sakiau, Mikkelsone 50, Pavelsone 53. Na ir prieš tai atakos metu reikėjo prasižengti prieš Viksnį. Pataiko baudos metimą Evelina Oto. Dabar jau tikrai prikalbėjom. Žiūrė, džiaugiasi po truputėlį ir yra su komandos atsarginių žaidėjų suolas. Nebijoju, kad tikrai neturės pasidariusios marškinėlių, kuriuose atsispindi trečioji vieta, ar ne? Bet tikrai Rygos tradinio universitetas džiaugsis. Fantastiškai džiaugsis šiuo pasiekimu. Iki kurio lieka 7 sekundės. Nematau realių variantų, kaip... Na, tiesiog, na, būkim realistai. Būkim realistai, šiandieną Klaipėdos Neptūnas kovojo, tikrai kabinosi į tą pergalę, darė viską dėl jos, bet kai kur kažko vis tiek pritrūko ir šiandieną tikrai didelė pagarba Matisui Rožlapai. Kuris tiesioginėje kovoje įveikė Martyną Irošių ir Rygos tradinio universitetas įveikė Klaipėdos Neptūno komandą. Dabar belieka sužinoti, koksgi paskutinis galutinis šių rungtynių rezultatas. 5,5 sekundės, bet sakau, Neptūno komanda visada kovoja iki pabaigos, kovojo ir šiandieną, o dabar mums belieka tik tai... Paliūdėti kartu su Klaipėdos Neptūno komanda ir pasidžiaugti kartu su Rygos tradinio universitetu. Jomantai, ačiū už pirmąsias šios dienos rungtynės. Galutinis rezultatas jūsų ekranuose. Nusivylę, nebejoju Neptūno komandos sirgaliai, bet vis tiek iki galo palaiko savus. Taip reikia, ar ne? Na, mes keliamės po kelių akimirkų į studiją ir susitiksime didžiajame finale Kibirkštis prieš TTB. Taip, bet dar prieš tai vėlgi mūsų transliacija nenutrūks. Dar prieš tai mes turėsime ir šių rungtynių dalyvių interviu. Likite ir toliau kartu su mumis. Studija šiandieną paruošta tam, kad turėtumėte nenutrūkstamą laiką su Betsei Baltijos krepšinio lygos finalo ketvirtu. Betsafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. MC lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 Vilnius Kaunas Klaipėda. Dvi greito įkrovimo elektromobilių stotelės. BioVela. Generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Betsafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Amberton Hotel Klaipėda. 4 žvaigždučių panoraminis viešbutis uostamiesčio širdyje. Betsafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. Imergas – inovatyvių šilumos siurblių gamintojas. Imergas ieškokite specializuotose salonuose. Betsafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ir kągi, turime pirmųjų rungtynių rezultatą ir dėja, bet Klaipėdos Neptūnui pakartoti pernykštės sėkmės Baltijos moterų krepšinio lygos turnyre nepavyko. Galutinis rezultatas 62-71 ir bronzos medalius iškovojo Rygos tradinio universiteto krepšininkės. Kalbiname Alvydą Jocį. Koks jūsų komentaras būtų po šių rungtynių? Dėja, tenka pripažinti, kad prognozė mano nepasitvirtino, kaip ir sakiau,
Norėjau, kad Neptūnas laimėtų, tikėjau, bet kaip ir pasikartosiu, ne vienai komandai nepavyko pasiimti trižingas persvaros ir užtikrintai laimėti. Ir kas aišku, kaip ir diskutavome, jeigu šiuolaikiniam krepšiniui nepataikė trisdešimt, tai praktiškai yra sunku kažko tikėtis sėkmės ir iš 22 pataikyti 3 metimai tikrai nebūdinga klaidos komandai. Tas davė tikrai didžiausią minusą šiam rezultatui ir prasčiausiai matėm Latvijos pataikytą tą, kada reikėjo ir pasiėmė trečią vietą. Taip, tikrai, ko gero pelnyta Latvijų komandos pergalė. Dar pabaigai taip pat minėjot pertraukos metu, kad Lindan toli turėjo asmeninių pražangų, tam tikrą problemą ir ilgą laiką jinai tikrai nežaidė. Kiek šios krepšininkės nebuvimas atsiliepė Klaipėdos žaidėjų rezultatui? Pasitvirtino nukastavimą, iš karto gauta ketvirtą pražangą limitavo į ruošiaus rotaciją. Paprasčiausiai nebeturėjome aukšto žmogaus, kurio galėtum pasitikėti po krepšiu. Atkovoti kamuoliai, greitas puolimas, Latvijos leido pasiekti teigiamą rezultatą. Kągi, ačiū Alvydai, o mes užleidžiame studiją kolegoms, komentatoriams, kurie netrukus pakalbins komandų trenerius. Tai ačiū dar kartą ir susimatysim su žiūrovais jau prieš auksinės rungtynės, tai Vilniaus Kibirkštis ir Rygos TTT. Tai iki. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. BetSafe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Aromama. Tavo kasdienis įkvėpimas. Treneriai, dvi skirtingos rungtynių pusės. Pirmoji pusė, 8 taškai jūsų persvara. Kas pasikeitė per tą didžiąją pertrauką? Sunku man atsakyti kažką. Nu, tiesiog jos pirmoji rungtynių pusė nelabai naudoja savo tą spaudimą, antroji pusė duoja daug daugiau ir dažniau ir mes to įsigandom kažko. Prašiau merginų biškai greičiau žaisti, greičiau perlušti tą spaudimą, nes mes galima jį praėję gali pelnyti labai greitus taškus, bet mes kažko to nesugebėjom padaryti visok. Ir aišku, pataikymas, ir ne pirma pusė, ir ne antro, visas rungtynės pataikymas buvo mūsų tragiškas. O kiek galėjo turėti įtakos tai, kad vakar jūs žaidėt pakankamai įtemptas rungtynės, o Rygos komanda, na, ketvirtajame ketvirtyje sutikime ir varžovų treneris sakė, jog jau taupė komandą bronzinį mačą. Nu, tai daug. Tai pas mumis ta rotacija nėra didelė, vakar irgi daug žaidė pagrindinės žaidėjas, šiandien dar daugiau. Tai man didesnis yra, dabar jau mes jau pralaimėjom, jau nieko nebepakeisim, man didesnis galvos kosmos, kaip mes dabar trečiajame žaisim prieš Aisos, kai Aisos įsijęs į tiek ilgai, o mes žaidim tai. Tai o čia man yra didžiausias klausimas. Bet galbūt komanda varžovių bus išmušta iš žaidybinio ritmo? Jo, bet jis daugiau jėgų turės, tai tas ant to išeina, aš manau. Ačiū treneriui, sėkmės būtent Lietuvos lygoje. Congratulations with the victory. What a win. What a feeling after this match for third place. Of course, it's a very, very big success for our team. I think it's first time we get medals with Stradinsk University. And I'm very, very happy that we broke the game with toughness.
with team play in offense and in defense, and we started to believe that we can win this game, and then the game went in our way. So that's the thing that I'm proud the most, because as a young players we need to learn how to play tough games, play important games, and to learn from that. So I am very happy about my players, and of course about the third place. It's very big, as I said, success. Understanding that we don't have a professional players, we have girls who are still in the school, girls who study medicine and who are working. So for us it is, I think, very, very, very big success. First half was a little bit sloppy, reminded yesterday's game. What did you say to your team in the halftime? We talked yesterday, before the game, after the game, that we don't play tough enough for final four games. Today we started, I think, again we played too soft in the beginning in offense and defense, and then in the second half we started to play tougher and put more body, play with more contact in offense and defense, and that gave us a chance to play. And of course we made the first two shots and we played first defenses, that gave us confidence, and we got to the like mindset where we are always. Your bold prediction about the final, what we could expect from the final? Can Riga TTC defeat Vilnius Kibirkštis? I think it's with TTC Riga for sure have a good chance. They have good players. Kibirkštis, they also of course have good players, and they, I think, are favorites in this game. We'll see if the TTC defense, where they play very aggressive, will they force Kibirkštis to make turnovers and to make the game in how they want to play. Kibirkštis has experienced players not to fall in those traps and to calm the game down and play their style how they want to play, inside, outside basketball. So it will be, I think, very interesting matchup. Thank you for your comment. Again, congratulations. Congratulations with the victory. What a feeling after this match. I think it's amazing, because last year we lost them on third place and we got the fourth place, but this time we won the bronze medal. I think I'm very proud of my team. We came back and we had a bad first half, and we came back together step by step, and I'm proud of my team. What did your team change in the halftime? We came together and we needed to be tough, because we were weak or maybe scared, but we came together and I needed to believe in ourselves, and we had points by points, and then we had lead, and we finished with the toughness. Thank you for your comment. Good luck.